Sveiki, mano vardas Greta Recher, šiandien gražiau su dar vienu tikri nusikaltimai video. Atleiskit, kad neįkėliau video praeitą savaitę, bet susirgau sloga. Nepasitikrinau, man reikia, jautėsi kaip COVID-as. Tačiau per tą visą laiką pasiruošiau video, kuris man regis bus bent jau iki šiol darytų video pats žiauriausias mano kanale. Ir vietoj kovos aš šiandien pasiruošiau kažkokį tokį vat alų. Iš naujosios Zelandijos, okei. Okay. Nes ant tiek žiaurus video bus. Ir ja, aš vis dar ne visiškai pasveikau, tai mano balsas gali šiek tiek keistai skambėti negu įprastai. Senai kalbėjome apie kultus. Gaunu tikrai nemažai jūsų pasiūlymų ir deja, kalbant apie kultus, dažniausiai gaunu, bent jau matau, tuos pačius pasiūlymus, bet ne karto apie The Ann Hill Kids. Skruždžių kalno vaikai verčiasi kitaip. Jeigu dar nepasakiau, tai perspėju dabar, jog šitas video bus iš tikrųjų žiaurus. Jeigu negalėjote žiūrėti ar pabaigti žiūrėti video kaip trys vyrai ir vienas plaktukas, mergina iš paslednį ras, Udai Hussein, Baby P, Lydia Guardo ir panašius video, kuriuos dariau, vadinasi, negalėsite baigti žiūrėti ir šio video. Tad iš viso bus kalbama apie vaikų bei suaugusiųjų suluošinimus, prievartavimą, manipuliavimą, fizinį, psichologinį bei finansinį išnaudojimą, ne vieną suaugusiųjų bei vaiko mirtį ir daugiau. Stengiuosi tikrinti, ar kiti kanalai, lietuviški kanalai, kurie daro apie tikrus nusikaltimus, nėra jau padarę šį video ir iš visų raktažodžių, kiek aš mėginau įrašyti visur, nemačiau, bet jeigu kažką pražiopsojau, tai atleiskit, duokit man žinoti komentaruose, nes aš nenoriu kartotis. Bet tikrai manau, jog nedaugelis yra girdėję apie šį kultą. Tačiau prieš vėl pradedant nekoti savo smegenų lastelę su šitą istoriją, noriu padėkoti šiandienos video remėjai Surfshark. Atleiskit, tai atrodė tikrai baisiai. Bet taip, noriu šiandien padėkoti video remėjai Surfshark. Manau, pats laikas priminti apie savo saugumą internete ir jog tai neturi kainuoti milijonus. VPN, virtualus privatus tinklas, užtikrina jūsų saugumą ir privatumą, nes uždengia, kaip kokia kaukė, viską, ką darote internete. Jūsų informacija tam tikrų būdų yra užšifruota nuo įvairiausių šniukštinėtojų. Nesenai mano draugui teko praleisti savaitę laiko, norint atgauti savo socialinę svetainę, kai kažkas tai mėgino perimti ją. To nebūtų nutikę, jei jis turėtų VPN. Bet dabar jis gali pasinaudoti mano kodu Greta ir gauti 83% nuolaidą bei 3 mėnesius nemokamai. Surfshark ne vien tik tai siūlo apsaugoti jūsų informaciją internete, bet ir daugybę kitų dalykų. Kaip kad daugiau turinio, pigesnių prenumeratų ar skrydžio bilietų, geresnių pasiūlymų Amazon ar AliExpress, bei daugybė kitų dalykų, kuriuos siūlo Surfshark. Jei mėginčiau išvardinti viską, užtrukčiau 30 minučių, bet aš žinau, kad šis video ir tai bus labai ilgas. Tad visus dominančius paliksiu visus linkus aprašyme bei komentaruose. Jei turite kokių nors klausimų, Surfshark turi 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę veikiančias pagalbos linijas. Nesvarbu, ar norite pasiklausti per privatų pokalbį, per elektroninį paštą ar socialinę mediją. Kiekvienas gali išmėginti viską, ką siūlo Surfshark. Ir jei jis nėra idealus jums, nesijaudinkite. Surfshark siūlo 30 dienų pinigų grąžinimo garantiją. Tad nepamirštame apsilankyti paliktose linkuose bei pasinaudoti mano kodų Greta, norint gauti 83% nuolaidą, bei 3 mėnesius nemokamai. Nu, o mes dabar grįžkime prie, negaliu pavadinti žmogumi, prie Roch Thériault. Roch Thériault. Roch Thériault. Dabar. Visi vardai ir vietovardžių pavadinimai yra prancūziški ir aš nemanau, kad aš juos tarsiu taisyklingai. Ir kaip jau pasakiau, kalbėsiu apie Roch Thériault. Jo vardą Roch, Roch, yra man per daug sunku ištarti, tai aš tiesiog jį vadinsiu Roch arba Roku. Lietuviškai jo vardas būtų Rokas. Ir vienu metu jisai netgi savo vardą iš prancūziško pakeitė į labiau like, anglišką. Rock. Jis yra Roch. Tad kartais sakysiu Rock, kartais sakysiu Roch, kartais sakysiu Rokas. Roch Thériault gimė 1947 metais, gegužė 16 dieną, Saguenay mieste, Kvebeke, Kanadoje, prancūzų kanadiečių šeimoje ir užaugo Thetford Mines mieste. Jo tėvai buvo pamaldus katalikai ir iš viso jie turėjo 7 vaikus. Rokas buvo antras pagal amžių ar antras vyriausias. Vaikystėje jisai buvo žinomas kaip labai bendraujantis vaikas ir netgi pasakyčiau labai drąsus, nes buvo teigiama beveik visur, kad jisai vaikystėje taip pat žaisdavo su laukiniais lokiais netoli jo miesto kaimo.
Mokykloje jisai buvo labai gabus ir mokytojai netgi teigė jis, jog Rokas turėjo aukštesnį intelektą nei visi kiti vaikai jo klasėje. Tačiau jų vietinio mokykla te mokė iki 7 klasės. Tai yra, jog jisai gavo išsilavinimą iki tol, kol Rokui suėjo 13 metų. Kitur skaičiau, jog būdamas 13 metų jisai pats nusprendė nustoti mokytis, tai yra išeiti iš mokyklos. Dabar mes nelabai daug žinome apie jo asmeninį šeimos gyvenimą. Tačiau buvo teigiama, jog Rokas turėjo gan normalią šeimą, tačiau vėliau jisai ėmė teikti, jog jo tėvas buvo labai agresyvus. Labai dažnai rėkdavo ir fiziškai smurtaudavo prieš šeimą, vaikus, netgi savo žmoną. Bet jo tėvas teigė, gynėsi tiksliau, jog to niekada nebuvo ir jog jisai visada buvo mylintis tėvas ir vyras savo žmonai ir kad Rokas melavo apie visą tai. Ir aš manau, kad aš daugiau tikėsiu tėvu, kadangi augdamas jisai niekam nesiskundė apie savo šeimos gyvenimą. Jisai tai ėmė daryti tik tai užaugęs. Ir žinant tai, ką aš žinau apie šią visą istoriją, aš tikrai daugiau tikiu tėvu. Jo tėvas buvo nuoširdžiai religingas ir priklausė rinkėjų sąjungai, dar vadinamai baltosiomis beretėmis. Švento Mykolo piligrimus 1939 metais Kanadoje įkūrė Louis Yvain ir Gilbert Côté Mercier, siekdami skatinti geresnio pasaulio, labiau krikščioniškos visuomenės kūrimasi, skleidžiant ir įgyvendinant Romos katalikų bažnyčios mokymus kiekviename visuomenės sektoriuje, ypač ekonomikos srityje. Tai čia yra toks biškiai trumpas apibendrinimas apie tas baltasis beretes ar rinkėjų sąjungą. Jo tėvas vertė Rochą eiti nuo durų prie durų ir kas savaitę dalyti baltosios beretės literatūrą, brošiūras, kas jam labai nepatiko daryti. Ir buvo rašyta, jog jisai taip nekentė to daryti, jog su laiku ėmė nekęsti katalikybės ir apskritai pačios visos organizacijos, religijos organizacijos. Netgi buvo teigimo, jog jisai nuo pat mažens matė religiją, kaip būdą valdyti žmonės ir manipuliuoti jais. Nu, kas iš dalies biški tiesa. Augdamas jisai matyt suprato, jog jam patinka dėmesys ir kaip kitaip gauti dėmesį, jeigu ne skūsti savo vaikystę ar gyvenimu ar tėvais. Bet tuo pačiu jisai puikiai žinojo, kaip pasinaudoti religiją, norint išlaikyti tą visą dėmesį į savo. Kai jam buvo 20 metų, Rochas įsimylėjo merginą iš gretimo miesto vardu Francine Grenier. Ir jie susituokė 1967 metais lapkričio 11 dieną. Susituokė jie persikėlė į Montrealį, o per kitus 3 metus susilaukė 2 sūnų. Roch jaunesniojo ir François. Per tą laiką Rochui vis labiau ėmė blogėti sveikata, jis vis dažniau ėmė skūstis pilvo skausmais. Ir patikrinę daktarai rado opas skrandyje, kurias reikėjo tučto jau operuoti. Ir po tų operacijų, nežinau kiek tiksliai jų buvo, bet Rochas ir toliau kentėjo skausmą, nemalonumą būtent toje pilvo srityje. Ir jisai tą skausmą naudojo kaip kokia dingsti elgti su kitais žmonėmis kaip su šekruvom, taip sakant. Po operacijų jis netgi tapo apsėstas medicina ir ėmė studijuoti žmogaus anatomiją. Kas bus labai svarbu, atsiminkit šitą. Po kurio laiko jisai perkelė savo šeimą į Thetford Mines ir tenais pradėjo užsiiminėti medžio apdirbimu. Jis taip pat įsitraukė į vietos politiką ir netgi įstojo į socialinį politikos klubą. Dėl jo mokėjimo bendrauti, kalbėti, jis tapo labai greitai, labai žinomu. Kuo daugiau įtakos gaudavo, tuo savanaudiškiau jisai elgdavosi su kitais. Netgi šaipydavosi iš katalikų. Vis pamirštu. Nepaisant, kad didžioji grupė žmonių jo klausančių buvo katalikai. Kiek vėliau jisai ėmė domėtis daugiau seksu ir visko, kas susiję su seksu, kas jo žmonai bei uošvams pasirodė labai nepadoru, neketinu smerkti žmogaus ar žmonių, tai darančių, kadangi tai yra visiškai normalu ir neturėtume smerkti tų, kurie paprasčiausiai nori sužinoti daugiau apie savo kūną ar tiesiog apie seksualumą. Svarbiausia, kur, kaip ir kam naudojate tą informaciją. Šiuo atveju, Roch, ne, nelysk. Nes per tą laiką jisai įlinko į alkoholį. Nu, ko anksčiau to nedarydavo. Ir netgi ėmė išdavinėti savo žmoną su kitomis moterimis. Rochas turėjo savo, kadangi jisai apdirbinėjo medį,
Jisai turėjo savo medžio skulptūros dirbtuves ir jisai naudojosi tuo kaip atmazą, kaip priežastį išvykti savaitgaliui. Tenais jisai kviesdavosi tas visas moteris, su kuriomis jisai išdavinėjo savo žmoną. Ir ne tik, jisai tenais vesdavosi ir savo draugus, norint ramiai išgerti. Šis jo hobis jokių pinigų jam neuždirbo. Gal dėl to, jog jisai neapdirbinėdavo medžio, o kai ką kita. Pasakė ir pati iš savęs žvengė, žinau. Galiausiai jisai bankrutavo ir vietinio kredito unija atėmė jo namus. Jo žmona išsiskyrė su juo ir pasiėmusi abu vaikus išsikraustė į kitą miestą. Žmona išsikraušius, jisai apsistojo ir ėmė, taip sakant, gyventi su viena iš tų moterų, kur išdavinėjo savo žmoną. Jos vardas buvo Giselle. Ir kadangi jisai turėjo rodytis visur viešai, jis nenorėjo, jog žmonės sužinotų, jog jis, na, išdavinėjo savo žmoną. Nemanau, kad tuo metu pati žmona žinojo, man regis, kad jinai daugiau įsiskyrė su juo vien tik tai dėl bankrutavimo. O gal ir žinojo, kas ten žino. Bet jisai nenorėjo būti matomas su Giselle, ar kad kažkas tai sužinotų apie jo ir Giselle santykius. Todėl ką jisai nusprendė padaryti, norint toliau su ją matytis, jisai įdėjo čiužinį į savo vaną, į savo tą didelį furgoną, taip sakant, ir kviesdavosi ją pasivažinėti stovinčioje vietoje mašinoje, taip sakant. Jau būtų red flag, kad tave vyras, kuris turi du vaikus, negali ir net nenori būti matomas viešai, bet vietoj to siūlo mašinos gale ant kažkokio tai čiužinio padaryti. Karts nuo karto. Maždaug tuo metu jisai atrado 7-osios dienos adventistų bažnyčią. Tiksliau jų ten tą visą tikėjimą. Tai adventistų protestantų krikščionių denominacija, kurios pagrindinis dėmesys skiriamas antrajam Jėzaus Kristaus ateimui. Jie taip pat tiki, kad kūno, siela ir dvasia sudaro vieną visumą, todėl dieta ir sveikata buvo svarbiausi prioritetai. Roch tapo vienu labiausiai atsidavusiu jų pasiekėjų. Kadangi jie matė kūną kaip šventyklą, Rochas iš tikrųjų metė gerti ir ėmė sekti jų tą sveikos mitybos planą. Po kurio laiko jisai perėjo arba jam labiau ėmė patikti senąjį testamentą skaityti, kuriame vyro valdžia buvo, na, išaukštinama. Tai yra, jog moteris turi priklausyti vyrui ir vyras visada žino, ką daro ir ką sako. Jis taip pat buvo apsėstas apokalipse ir pasaulio pabaiga. Jam patiko galutinio teismo ir bausmės už nuodėmę idėją. Jis pasinaudojo visomis šitomis idėjomis ir pradėjo, taip sakant, pradėjo savo religiją. Bet norėdamas susidirbti pinigų, jisai, kaip jo tėvas liepė jam tai daryti, tai dabar jisai liepė savo pasekėjams stumdyti jo religijos brošiūrą nuo durų iki durų. Ir jisai toks charizmatiškas buvo, kad netgi vietos ministras galiausiai leido jam surengti nedidelį socialinį seminarą apie tai, kaip mesti rūkyti. Ir tai buvo puiki vieta Rochui skelbti savo įsitikinimus. 1977 metais jisai surinko tokių vat pamaldžių pasikėjų grupelę, iš viso buvo apie 10 žmonių, bet daugiausiai jų sudarė jaunos merginos arba moterys. Tai nuo 18 iki 24 metų. Atsimena tą Giselle, kuri, na, jo ten tą pagrindinę buvo. Tai dabar visos tos merginos, visos tos pasekėjos ėmė apsistoti pas Giselle bute, nes jos kitur neturėjo kur dėtis. Jos netgi metė mokyklą ir nustojo bendrauti su tėvais, vien tik tai todėl, jog Rochas daugumą joms sakė tai padaryti. Ir kadangi jos neturėjo kur eiti, dingti, jos apsistodavo po Giselle, ar tai ant sofos, ar kažkur tai ant grindų įsipatogindavo, ir va taip pagyveno. Rochas visas jas įtikino tai padaryti, kadangi jisai vis kalbėjo apie antrą Jėzaus Kristaus ateimą, kad pasaulio pabaiga čia visai netoli, tai koks tikslas eiti ir studijuoti, jeigu mes šitoj visi greitai mirsim. Nors ir Giselle pavydėjo, kad Rochas gaudavo tiek daug dėmesio iš tokių jaunų moterų, jisai mėgino teikti jai, kad aš tuoj čia būsiu kunigu, čia nieko tokio, aš tiesiog bendrauju su žmonėmis ir mėginu jiems padėti. Tačiau Giselle vis labiau ir dažniau pastebėdavo, kaip vis labiau
ir daugiau dėmesio jisai skirdavo joms negu jai, ir kiek jisai daug flirtuodavo su jomis. Nelabai kunigiškas elgesys. Jisai vis dar septintosios dienos adventistų bažnyčioje, ir ministrai dabar ėmė pergyventi, jog Rochas gauna per daug dėmesio, tiksliau, jog šitie visi nauji pasiekėjai kreipia dėmesį daugiau į Rochą negu į pačią bažnyčią. Ir tais pačiais metais, 1977, Rochas pasiėmė savo pasiekėjus ir pasitraukė link Rozel ežero, Ontarijo Muskokoje. Kai servetėlės nebepadeda, pasiėmė visą tualetinį ruloną. Čianais Rochas susipažino su Gabriele iš Kvebeko ir Jolanda iš Prancūzijos, kurioms labai patiko Rocho mokymai. Na ir jos, žinoma, prisijungė prie Rocho visų kitų pasiekėjų. Vieną dieną Rochas nusprendė išeiti pasivaikščioti, ten kažkur tai miške, ir radęs kažkokį tai akmenį, nusprendė atsiklaupti, pasimelsti, pasigrožėti vaizdu, ir kai jisai pakėlė akis į dangų, pamatė regėjimą. Tame regėjime jis pasakė, kad dangus nušvito baltai ir Dievas ėmė jam kalbėti. Ir jis, tas Dievas, pasakė, jog jisai stovi prie akmens, kuris yra šventas, ir matyt daugiau nieko nepasakė, bet tai buvo pirmasis iš daugelio kartų, kai Rochas teigė girdėjęs Dievo balsą. Ir žinoma, grįžęs, papasakojęs tai savo pasekėjams, pasekėjai dar labiau ėmė tikėti juo, netgi teikti, jog jisai yra tas, na, išrinktasis, the special one, ir jog jis netgi yra gydytojas, nors ne. Ir šitam visam apreiškimui, gal tiksliau pamatė, kaip labai pasitikė jo pasekėjai, netgi tokiu melu, nusprendė dar kartą persikraustyti. Tad jisai persikėlė iš Thetford Mines į St. Marie. Jisai norėjo įgyvendinti vieną iš savo pirmųjų, taip sakant, svajonių, įsteigti įstaigą ir pavadinti ją sveikatos gyvensenos kliniką. Ten jie pardavinėjo alternatyvios medicinos ekologiškus maisto produktus ir holistinę literatūrą. Rochas taip pat reikalavo, jog visi vilkėtų uniformas. Jų uniforma buvo iki kulkšnies, megztinės tunikos, moterys buvo žalios, o vyrai smėlios spalvos, o Rochas vilkėjo tamsiai rudą chalatą. Kulto lyderiai dažniausiai tai daro, kai nori lėtai ir palaipsniui pašalinti jūsų pačių tapatybę. Tai yra, kad dabar jūs neturite teisės vilktis taip, kaip jūs norite, jums yra skirtos uniformos. Ir tai yra vienas iš tų pradinių jo manipulistinių taktikų. Šis sveikatos gyvensenos klinika iš tikrųjų uždirbo nemažai pinigų. Ir tai galėjo dar būti dėl to, jog keletas savanorių tai darė visiškai nemokamai, dirbo visiškai nemokamai, o kiti pasekėjai siuntė savo pinigus, davė savo pinigus šiai įstaigai, tiksliau, Rochui tiesiai į rankas. Pavyzdžiui, vienas vyras vardu Leo Mark Fauché pardavė savo visus daiktus, paukojo pinigus klinikai ir tada persikėlė gyventi su žmonu ir vaiku į šią visą Roch bendruomenę, nes jie kartu gyveno visi. Ir žinoma, daugelis kitų pasiekėjų padarė tą patį. Grįžkime prie Giselle, kuri, na, jo pati ta pirmoji, pagrindinė, the main. Jinai, kuo daugėjo tų visų pasiekėjų, pagrindę moterų, tuo labiau jinai ėmė vis daugiau ir daugiau pavydėti ir nerimauti, kad galbūt viena iš tų moterų nuviliosi ir kažką tai tokio. Ką jinai nusprendė padaryti? Pasipiršti jam pirmą. Ir Rochas iš tikrųjų sutiko, ir jie 1978 metais, sausio 8 dieną, susitokė adventistų bažnyčioje Monrealyje. Visi pasiekėjai dalyvavo tose vestuvėse, kaip ir privaloma. Pasibaigus medaus mėnesiui, ir aš net nenoriu ieškoti, kur tai vyko ir kaip tai vyko, bet pasirodo, kad visi tenais tie pasiekėjai buvo tame medaus mėnesyje. Bet žodžiu, visi susigrovė daiktus atgal į furgoną ir išvyko namo. Bet tuo metu, nes visa kelionė truko apie 5 valandas. Ir visas tas 5 valandas, pasirodo, Rochas flirtavo su kitomis moterimis. Ką tik susituokė su Giselle. Nu, ne ką tik, bet nesmė. Ir Giselle, tai matydama, jinai nusprendė pereiti į furgono galą. Kai buvo rašyta, jinai atsigulė ant čiužinių ir visą tą laiką verkė. Ir aš manau, kad tai buvo tas pats čiužinys, apie kurį aš buvau užsiminus pradžioje. Tas pats furgonas, tas pats čiužinys. Adventistai tvirtai tiki, jog dviejų žmonių santuoka yra visam likusiam gyvenimui. Ir Giselle manė, kad santuoka sustiprins jų dviejų santykius,
Bet tai buvo Rohui būdas įrodyti savo pasekėjams, advetistams, jog jis yra garbingas žmogus, garbingas vyras. Ir jisai neturėjo jokių lytinių santykių, apartnas su savo žmona ir tiek. Aha, palaukit, kol įsipusėsim į šitą visą istoriją. Tuo tarpu tie visi ministrai iš tos septintos dienos adventistų bažnyčios ir toliau sekė Rohą, kadangi jisai vis daugiau ir daugiau gaudavau vis tų tokių labai jaunų merginų pasekėjų. Jie netgi susisiekė su tų merginų ir netgi Giselle pačios tėvais, mėgindami perspėti, jog, hei, Rohas kažką ne to daro, šios merginos seka visiškai Rohą ir eikit darykit kažką, tai žodžiu, dėl to. Ir tėvai mėgino iš tikrųjų skambinti savo vaikams, savo dukroms, kviestis atgal namo ir jos niekaip nesutiko. Galų gale policija buvo įvelta į visą tą situaciją, bet dauguma merginų jau buvo po jo kerais, taip sakant. Ir dauguma jų arba atsisakė kalbėti, arba sakė, jog nieko tarp mūsų nėra, mes tiesiog tikime juo, čia mūsų maždaug naujasis mesaja, whatever, bla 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 ir panašiai. Ir policijai tekdavo, na, paleisti merginas, nes jos arba nenorėdavo kalbėti, arba neturėdavo ką pasakyti, nes jos visos tiesiog mėgino apginti Roką. Ir galima sakyti, jog tai buvo pirmasis susidarimas su policija Rohui, iš kurio jam pavyko išsisukti vien dėl to, ant kiek jisai manipuliavo savo pasekėjomis. Ir aš sakau pasekėjomis, bet ten buvo ir vyrų. 1978 metais kovą moteris vardu Geraldine buvo paguldyta į sveikatos gyvensenos kliniką. Jai buvo diagnozuota leukemija ir jinai buvo gydoma Kvebeke, tačiau jos vyras, kitur skaičiau tėvas, tai nežinau, ar tai buvo žmona ar duktė, bet žodžiu, ta Geraldine, vyras, tėvas, nesvarbu, jisai sužinojo apie Rohą ir jo ten tuos visus gydymus ir paprašė Roho atvykti ir patikrinti, kas iš tikrųjų Geraldine yra negerai. Tenais, toje ligoninėje, Rokas atvykęs, pasirodo labai garsiai susiginčiojo su daktarais, nes jisai manė, jog daktarai duoda per daug vaistų nuo leukemijos jai. Ir kažkaip tai Rokas sugebėjo įtikinti tą vyrą, parvežti Geraldine pas juos, kad Rokas galėtų ją išgydyti nuo leukemijos. Kaip Rokas gydė ją? Vynuogių sultimis ir ekologiškų maistų. Ir deja, Geraldine neilgai trukus mirė. Po jos mirties Rohas atėjo į kambarį, kurį jinai gulėjo, pabučiavo ją į kaktą ir jinai atsikėlė ir pasakė, jog Dievas jos laukia ir tu daryk, ką nori, bet Dievas manęs laukia ir tu turi vykdyti tai, ką Dievas maždaug panorėjo. Grįžęs Rokas pasakė tai savo pasekėjams ir ten tam vyrui, tėvui, nesvarbu, ir jie visi tuo patikėjo. Beje, jeigu pamatysit mane darant kažką tai tokio, tai aš tiesiog ant kelių laikau šiltą vandens puslę. Moteriai žino, kam tai skirta. 1978 metais, balandžio mėnesį, septintosios dienos adventistų bažnyčios ministrai nubalsavo visiškai pašalinti Roką iš jų bažnyčios. Rohui tai visiškai nerūpėjo, nes jisai turėjo geresnių, didesnių planų. Vienas iš tų planų buvo sutuokti savo pasekėjus vienu su kitais, ko jisai, žinoma, na, neturėjo jokios licencijos padaryti. Jis tiesiog nusprendė, kad va, Dievas man leidžia, aš jūs paimsiu ir sutuoksiu. Kai kurie iš tų pasekėjų nenorėjo nei tekėti ar būt, na, vedami ištekėti už tam tikrų maždaug pasekėjų. Bet Rokas vis tiem tai padarė. Tai galima sakyti, jog jisai privertė juos tai padaryti. Visų ceremonijų metu Rohas kalbėjo, kaip moteris turi priklausyti, tarnauti vyrui. Atsimina Giselle. So, Giselle dabar yra neša ir jinai išvydusi visas tas ceremonijas, pamatė, ką Rohas iš tikrųjų turi omeny, kas yra vestuvės, kas yra santuka. Ir jai tas visiškai nepatiko ir jai nusprendė iškelti ultimatumą Rohui, kad arba tu pasakai visiems savo pasakėjams, eikit sekit kažką tai kito ir tu būsi tėvų mano vaikui ir vyrų man, arba aš pasiemu, na, ir išvaru pas savo tėvus gyventi. Rokas tai išgirdęs, jisai kumščių trenkė Giselei į žandikaulį, taip, kol jinai buvo vis dar neša, uždarė ją į kambarį ir kelioms dienoms paliko ją tenais,
Iki kol jinai nepasakė, jog jinai persigalvojo, kad dabar jau viskas gerai ir jai tinka tai, ką Rochas nori daryti. Rocho klinika tuo metu gavo, na, pakankamai pajamų, tačiau dėl kažkokių tai skolų Rochas nusprendė, kad pati geriausia idėja būtų tiesiog išsikraustyti dar kartą. Bėgti, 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 kol nebebus kur bėgti. Tais pačiais metais, 1978, jie klajojo iš miesto į miestą, kol galiausiai atvyko į Jaspe Peninsulą. Jaspe Peninsulą. Peninsulą. Ir savo pasikėjams pasakė, kad pamatė dar vieną dievo atsiųstą viziją. Dievas jam pasakė, kad pasaulio pabaiga ateis 1979 vasario 17 dieną. Tai yra po metų. Audra atsius riedulio dydžio krušą, žemė drebins žemės drebėjimai, o žaibas padengs pačią jėgą. Ai, neversiu, ką jis ten maždaug sakė, bet kad atseit audra bus, žemės drebėjimai, ten žaibai visokie. Bet jo pasiekėjai taps dievų išrinktąją tautą, jei Rochas ir jo pasiekėjai gyvens Apalačių papėdėje. How convenient. Po 2 dienų keliavimo jie atrado gan atokią vietą, kuri vadinosi kaip Sausasis ežeras, šalia kažkokios tai izoliuotos kalvos, kur, na, tiesiog ne tai, kad izoliuota, bet labai toli nuo bet kokio kito miesto, nuo žmonių. Rochas pavadino kalvą Amžinuoju kalnu ir čia jie įkurs savo pirmuosius namus. Iš pradžių grupė gyveno palapinėse, bet jie pamažu ėmė statyti didelį namą visiems jiems kartu tenais gyventi. Jo pasiekėjai dirbo po 17 valandų per dieną. Gaudavo labai mažai maisto, kadangi neturėjo tiek daug pinigų. Ir čia tiesiog dar vienas dalykas, ir kaip aš girdėjau iš kito video, nežinau kaip išverstą dalyką, bet tipo varlė puodą, verdančiame puodą. Esu girdėjusi su kitais gyvūnais, bet panaudokime varlę, kad tarkim, įdėjus varlę į puodą su vandeniu, varlė neiššoks. Ir jūs galite po truputį didinti karštį vandens, ir varlė nesupras ir išvirs gyva. Jeigu mėginsite įdėti varlę iš karto į karštą vandenį, tai mėgins pasprūkti. Štai kas vyksta su šiais pasiekėjais. Iš pradžių yra atimama tapatybė. Tada yra verčiama dirbti, jokio maisto, nu, ne tai, kad jokio maisto, bet labai mažai maisto, labai daug darbo, kad jie pastoviai būtų kažkaip užimti. Kad neturėtų laiko galvoti, ar tai, ką jie daro, yra vis dėlto gerai ar ne. Pats Rochas, žinoma, nedirbo, jisai skundėsi savo pilvo skausmais ir jis paprasčiausiai tiesiog ne. Jūs atliekate labai gerą darbą, labai dorų darbą, Dievas jūs mato, Dievas jūs priims pas save, kai pasaulio pabaigoje ateis vasario mėnesį. Jie netgi iškasė šulinį, o pasiekė gėlą vandenį, pavadino tai stebuklų. Bet maisto atsargos jiem vis mažėjo ir mažėjo toliau. Rochas ėmė normuoti maisto atsargas ir jeigu kas nors pasiskūsdavo, jog jie gavo per mažai maisto, jis juos nubausdavo. Rochas visą tą laiką, kol kiti dirbo, o pats jisai taip sakant, ilsėjosi nuo savo pilvo skausmų, teigė, jog visi tie, kurie netiki jo tikėjimu, yra engėjai, ypač tų pasiekėjų tėvai. Taip jisai mėgino atriboti dar vienas dalykas, ką kulto lyderiai daro, tai mėgina atriboti jūs nuo pašalinio pasaulio ir klausyti tik tai to vieno žmogaus. Ir atsirado keletą pasiekėjų, kurie iš tikrųjų pamatė, jog tai yra truputėlį per daug. Viena moteris stengiasi ir man regis paliko tą visą grupę jų, teikdama, jog jos pasas, na, toj baigsis ten išgaliojimo, todėl jai reikia ate, aš tai pasidarysiu pasą ir tada tikrai, tikrai grįšiu. Vyras vardu Leo, apie kurį aš minėjau, kur pardavė visus savo daiktus, jisai nusprendė irgi išvykti. Iš šios bendruomenės grupės, whatever. Ir Rochas visiems teigė, jog tie, kurie išvyko, jog tie žmonės buvo blogi dievo akise. Ir jie tikrai mirs. Nuo Liepos iki rugsėjo jie statė tą namą ir pagaliau pabaigė statyti. Tai buvo didelis namas su vienu dideliu kambariu, greičiau gal kaip svetainė, nu kaip vikinguose būna. O centre jie padarė kambarius, atskirdami juos užuolaidomis.
Rokas pasakė, jog šis namas bus iki pat pasaulio pabaigos ir netgi suteikė visiems skirtingus vardus. Jisai pats iš Senojo testamento įgavo vardą Moze, Mozes. Jisai pats iš Senojo testamento nusprendė pasivadinti Moze, o Giselle, jo ta pagrindinė žmona, su vaiku dabar nešia, nesvarbu, jinai tapo dvasinė visų motina. Dabar, nežinau ar visi, bet arba visi, arba kai kurie gaudavo pašalpas iš Kanados. Ir bendrai paėmus jie gavo apie 1400 Kanados dolerių, ką naudojo pirkti maisto atsargas ir visa kita. Kurį laiką gyvenimas buvo ramus, bet žinoma, moterys tos pasiekėjos skundėsi, jog negauna pakankamai dėmesio iš... Aš sakysiu Roch, aš nesakysiu Mozė, aš sakysiu Roch. Ir netgi viena moteris iš tikrųjų prisipažino Giselei, jo kol dirbo prie namo statybos, jiedu turėjo lytinius santykius. Kas žinoma, nesakyčiau, kad pribloškė, bet tiesiog labai nuliūdino Giselę. Ir jinai mėgino vėl pabėgti nuo jo. Deja, Rokas kažkaip tai sugebėjo ją pasivyti, pagauti. Žinau tik tai tiek, jog jisai ėmė ją smaugti. Ir ačiū Dievui, jisai nustojo smaugti ją, o ne užmušė, ir jinai buvo ant tiek išsigandusi, jog jinai pažadėjo jam, kad daugiau niekados nemėgins pabėgti nuo jo. Po to įvykio jisai pareiškė, jog visos santokos buvo negaliojančios, išskyrus jo paties su Giselle, ir jisai ištekino visas moteris savo, taip sakant. Vedė, ištekino. Aš kartais pamirštu skirtumą, tad... Please don't judge me. Aš iš tikrųjų galvoju, jog jisai tai padarė, nes pagaliau pamatė, kad Giselle jo ant tiek bijo, kad dabar jau tikrai nieko nesakys. Ir jisai, galima sakyti, pagavo tą laisvę ir nusprendė, kad dabar galiu daryti jau tikrai, ką noriu, ir man daugiau niekados gyvenime neknis proto. Todėl, kodėlgi nepadarius, kad visos merginos šitoje komunoje, grupėje, kad ir kaip norit vadinkit kračikultę, bus mano žmonas dabar. Visas išskyrus Maurice. Maurice visą laiką stengdavosi laikytis atstumo nuo Rocho, kadangi jinai buvo Džigaro savo vyro, Džigaro žmona, ir jos tiesiog nedomino nei Rochas, nei jo tikėjimas, jinai paprasčiausiai liko su savo vyru, kadangi tik tai vyras tikėjo į Rochą, ne jinai. Ir Rochas tai matė, ir jos visiškai nenorėjo, ir jinai tai matė, ir jinai visiškai jo nenorėjo. Jinai paprasčiausiai liko tenais gyventi vien dėl savo vyro. Praėjus mėnesiai po visų tų vedybų, 1978 metais lapkričio 18 dieną įvyko Jonestown'o žudynės. Ir apie šitą kultą jūs tikrai, tikrai žinote. Rochas teigia, jog matė viziją apie šį įvykį. Ir man keista tada, kad, jisai sakė, kad prieš metus, tai įvykstant, matė šią viziją. 77-ais. Tai jeigu tu matėjai, kad tai nutiks, kodėl tu niekam nieko nepranešai? Ir žinoma, po šio įvykio žmonės ėmė kalbėti apie visus tos kultus, kurie tiki į apokalipsę ir pasaulio pabaigą. Vienas iš jų – Roho tikėjimas kultas, nesvarbu, kaip ten jisai vadinasi tuo metu. Ir vėlgi pasiekėjų tėvai, bijodami, kad šis kultas irgi kažkaip tai sumanipuliuos mūsų vaikais ir jie irgi visi nusižudys vieną ir tą pačią dieną, jie ėmė skambinti policijai ir aiškinti, jog yra šis žmogus, kuris mus nepagrobė mūsų vaikus ir laiko ir neleidžia išeiti ir jisai tiesiog dar vienos kultas, kuris pasibaigs labai negražiai. O kad jie būtų žinojo. Ir dėja policija atvažiavusi neturėjo jokių nieko, už ką galėjo suimti Rochą. Kas dar labiau matyti padėjo Rochui, jog jisai pats nusprendė teiti į policiją, ar tai jį pakvietė ir jisai sutiko, ar tai jisai pats atėjo į policiją, ir padarė, atliko psichologinį testą, kad įrodytų, jog viskas yra okay su juo. Jisai teigia policijai, jog jisai nėra grupės lyderis, jog visa tai yra demokratinė, taip sakant, grupė, kuri išrinka ten savo lyderį. Ir kad visi gyvena taikiai, bet žinoma, policija tuo visiškai nepatikėjo. Jie tiesiog stengiasi gauti kažką tik, kad galėtų jį suimti. Bet tas psichologinis testas nieko neparodė, nieko jie irgi neturėjo prieš Rochą, todėl jiems teko jį paleisti. Tuo metu Rochas atsisakė adventistų dietos. Tai yra jokio alkoholio, ten mėsos ir visa kita. Ir norint sutaupyti pinigų, jis vėl ėmė valgyti mėsą, greitą maistą ir visokius dalykus. Netgi ėmė šiek tiek gerti.
O norint gauti pinigų visiems šiems produktams, jis liepia keletą iš savo žmonų eiti į netoliese esančius miestus ir save parsidavinėti, jog už gautus pinigus galėtų visai grupiai nupirkti tokius paprastus ingredientus kaip duona, pienas ir visa kita. Po 2 metų jisai ėmė gerti vis daugiau. Iš pradžių tai būdavo vynas, alus, tada brendžiai visokie konjakai, žodžiu, bet kas, kas, galima sakyti, duodavo į galvą. Prieš pamokslus ir per juos jisai girto kliavo. Jisai visą laiką, vos ne visą laiką būdavo girtas. Ir netgi pamirždavo, apie ką šnekėdavo. Ir jeigu kažkas tai užmigdavo, kol jisai dėstėdavo ten savo tos pamokslus, jisai pasimdavo ten maždaug 10 cm lazdą. Ir trenkdavo jiems per galvą. Ir čia, sakyčiau, galbūt netgi ir buvo tas pirmasis dalykas, kur prasidėjo jo fizinis smurtavimas priešai savo pasekėjus. Kartą jisai pagavo vieną iš savo pasekėjų, kol buvo nešė moteris, pasiemančių per daug blinelių, kadangi jisai, rušiavo, kas kiek gauna maisto, pamatė, kad viena iš tų nešių moterų pasiėmė daugiau blynų, negu jai buvo pasakyta pasimti, ir jisai nusprendė ją nubausti, trenkiant kumščiu jai į šonkulius, taip sulaužant 2 šonkulius, kol jinai buvo nešė vis dar. Iš tikrųjų, Rokas turėjo daugybę įvairių bausmių. Viena iš jų buvo liepti savo pasekėjams, kurie atseit nusibaudė, nusivilkti visiškai nuogai, ir išeiti į lauką ir stovėti, iki kol bus jam pasakyta grįžti atgal. Kol snigo. Tai vadina žiemos metu. Ir aš įsivaizduoju, jo Kanadoj turėtų būti tas oras šiek tiek griežtesnis, šaltesnis negu Lietuvoje žiemos metu. Tiksliai nežinau, nepasidomėjau, leiskite žinoti, jeigu žinot. Ir galbūt kiltų jums klausimas, kodėl jie leidosi tai daryti. Na, jie matė Rohą kaip dievą. Ar bent jau kaip dievo pasiuntinį. Todėl jie tikėjo viskuo, ko jisai sakė. Netgi ir tada, kai jisai sakydavo, jog bausmės, kurias jisai skiria, yra atėjusios iš dievo tam balsų burnos arba dabar. Jie netgi prisipažindavo patys, jeigu kažką tai blogai padarydavo, jie patys ateidavo pas Rohą ir prisipažindavo, kad aš pasiėmiau galbūt šiek tiek daugiau maisto, ar aš tą ir tą padariau, arba netgi taip ir jinai pamaščiau. Kalbėjau apie Maurice. Apie Džigaro žmoną, kuri nebuvo Roho žmona, bent jau Rohas nenorėjo su ja susituokti. Ir Maurice pasakė savo vyrui Džigarui, jog jinai nori palikti komuniją. Ir kai Rohas apie tai sužinojo, liepė Džigarui savo žmoną nubausti. Nubausti nukertant jos kojų pirštus. Na, bent jau vieną pirštą. Džigaras iš pradžių atsisakė ir ėmė verkti ir prašyti, kad neverstų to daryti priešai savo žmoną. Rohas visaip jį įžeidinėjo visokiais homofobiškais pavadinimais įžeidinėjo jį. Ir tada galiausiai pasiėmė kirvį, jaučiu po maždaug tą Maurice, ir Džigaras įsiterpė ir pasakė, ne, aš pats tai padarysiu. Ir jisai pasiėmė savo žmonos kulkšnį, nukirto mažą į kojos pirštuką jai. Nuo tada Džigaras, taip sakant, tapo pačiu paklusniausiu, matyt, Roho pasakėjų. Nes Rohas suprato, kad gali labai lengvai manipuliuoti dabar Džigaro ir Džigaras padarys viską, ką lieps jam. Ir tai tik tai parodo, kokią galią Rohas turėjo priešais juos. Jog nesvarbu, ką pasakytų, jie pakluso Rohui, nes matė jį kaip dievą, kaip kažkokį tai mesają ir panašiai. Jie jo klausė netgi tada, kai atėjo tas vasario mėnų, kai turėjo būti pasaulio pabaiga. Vasario 17, jeigu tiksliau. Kaip matot, mes vis dar gyvi. Tai kaip jisai paaiškino savo pasekėjams, kas nutiko? Kodėl mes čia vis dar gyvi? Kodėl mes ne pas dievą? Rohas paaiškino, jog yra sunku suprasti dievo žinutes ir jo klaida buvo ne jame, o ten tų visų kalendorių pasikeitime. Tas Grigal kalendorius. Grupė patikėjo ir toliau liko su Rohu, kol domėjausi apie šitą visą istoriją ir apskritai domintis kultais. Man įdomiausia yra, kaip žmogus, vienas žmogus sugeba taip manipuliuoti grupę kitų žmonių. Ir vienas iš tų faktų, kaip jau buvau, porą dalykų, ką aš jau ir taip paminėjau šiame video, tai asmenybės atimimas, mėginimas
turbūt dangstytis religiją, kad va Dievas su manim kalba ir aš esu tas išrinktasis. Kitas dalykas, ką aš girdėjau, tai buvo minima kaip santykiai ir tarkim kariuomenė. Santykiuose yra tik tai daug lengviau, kadangi tu manipuliuoji tik tai vienu žmogumi. Tai, ką tu pasakai, tai, ką tu padarai, gali manipuliuoti tuo vienu žmogumi. Kariuomenėje aš prilyginčiau daugiau kaip kultui, nes norint paversti civilį kariškiu, tu iš pradžių jį turi palaužti. Ištrinti viską, ką jisai sužinojo per savo gyvenimą iki to laiko. Ir tada įlipdyti jį iš naujo, kišant naują propagandą. Naujas taisyklės, naują ideologiją ir visa kita. Todėl kultai, kultų nariai, lyderiai, tai ir vadovaujasi tokiais visais dalykais. Ir gal tiesiog noriu pasakyti, kad atpažįstam tam tikrus vat, dalykus, galima išvengti tam tikrų situacijų. Gal ne visus, bet tiesiog jeigu sugebat atskirti porą dalykų, galite išsisukti iš labai labai blogų situacijų. Po mėnesio vietos naujienų agentūra paskelbė istoriją apie Rochotą visą grupę. Ir matyt, tai buvo labai negatyviai paskelbta, kadangi policija nusprendė su sraigtasparniu nusileisti ir dramatiškai sulaikyti Roką ir ten jį apkaltinti ten visokiais dalykais. Kol Rokas buvo išvykęs, beje, jam vėl liepė padaryti tam tą visą psichiatrinį įvertinimą, ką jisai sutiko padaryti. Bet tuo metu, kol jisai buvo išvykęs, visų pasiekėjų tėvai mėgino atvykti ir pasimti savo vaikus, įkalbėti juos grįžti atgal namo. Tačiau jie buvo jau taip manipuliuojami Roko, kad visi neįsileido jų ir laikėsi kartu. Ir laukė, kada Rokas grįžė iš ten viso to teismo. Buvo palikta kontroliuoti visą grupę. Rokas psichologams pasakė, kad ten toje vietoje jisai tiesiog daro gerą darbą, jog jisai kviečia žmonės, kurie turi priklausomybės nuo narkotikų, nuo alkoholio, nuo dar kažko tai ir mėgina jiems padėti. Ir psichologai jau patikėjo, netgi ligoninės direktorius Roką ėmė vadinti Moze, kaip jis ir norėjo būti vadinama. Jisai sutiko su Roku, kad visuomenė turi klaidingą nuomonę apie jų komuną, grupę, todėl Rokas buvo paleistas iš psichiatrinės ligoninės ir jam buvo leista grįžti atgal į tą savo namelį. Kadangi psichologai, gydytojai nieko nerado, tai tik tai dar labiau sustiprino jų pasekėjų tikėjimą. Kad, žiūrėkit, čia maždaug valstybė mėgina mus sustabdyti, bet netgi patys psichologai ir daktarai sako, kad viskas gerai ir tvarkoja su Roku. Tai kodėl jūs mum neleidžiate tikėti ir sekti mūsų Mozės maždaug ten visais tais tom visom nesąmonėm. Bet manau, kas blogiausia buvo, jog po to viso paleidimo, po to viso teismo ir kad jisai ten buvo maždaug, nekaltas ir taram param, žiniasklaida ėmė jį rodyti kaip labai gerbiamų žmogumi, jog jisai iš tikrųjų daro gerą darbą ir va pasižiūrėkite, kaip apie jį buvo blogai galvojama, vien tik tai todėl, kad jie taip po tokį gyvena ir mes neturėtume judge a book by its cover. Ji netgi pradėjo vadinti švelniu kalnų žmogumi, gentle mountain man. Po šitos visos situacijos, kai jisai grįžo, mirė viena iš jo žmonų vardu Gabrielė. Ir jisai pasakė savo pasekėjams, jog nori palaidoti Gabrielę ten ant to kalno, tačiau policija įsikišo vėl, norėdami įsitikinti, kad jai tikrai viskas buvo tvarkoje, jog jos ten niekas nenužudė. Ir skrodimas parodė, jog jinai mirė dėl natūralių priežasčių žodžių. Ir tada Rokas pasakė, kad jeigu kada nors kas nors vėl mirs, aš pažadu jums, kad policija niekados neįsikiš ir mes galėsime labai palaidoti vieną iš savų žmonių. Ir jie, tai ne pirmoji ir ne paskutinė mirtis dėja. 1980 metais lapkritį vyras vardu Guy Veer prisijungė prie grupės. Jisai buvo pirmasis grupės narys nuo tada, kai jie nusprendė čionais persikelti ir pastatyti savo namelį. Guy apie juos sužinojo per televiziją, kai pamatė ten tas visas transliacijas apie Roch ir jo ten tą visą grupę, ir nusprendė mesti savo gyvenimą ir atvykti ir prisijungti prie šios grupės. Kiek supratau, Guy turėjo psichologinių problemų. Ir aš nežinau, ar Rokas manė, jog jisai turėjo psichologinių problemų dėl to, kad Guy turėjo gydymą nuo depresijos kažkada tai, ar dėl to, jog Guy iš tikrųjų buvo nestabilus psichologiškai, taip sakant. Bet jam buvo liepta gyventi sandėliuke, atokiau nuo visos grupės. Jam davė nedidelę malkinę krosnelę,
naminio alaus, dvi vištas ir gaidį ir vieną patiekalą per dieną. O jo darbas buvo kapoti malkas, ten sudėti maistą, rušiuoti maistą, konservuoti ten visokį maistą ir padėti statyti toliau namą. Jam kartais netgi buvo liepiama prižiūrėti vaikus, bet ne Roko vaikus. Tad tuo metu savo vaikus jisai vaidindavo vardais, ar tiesiog vaikais, o vaikai, kurie nebuvo jo, tarkim kitų ten tų pasiekėjų, jisai vadindavo gyvuliais. Gyvūnais, gyvuliais, like animals. They are just animals. Tad tais pačiais metais, 80-ais, kovo 23 dieną, Rokas nusprendė, jog nori surengti vakarėlį. Gai buvo liepta prižiūrėti vaikus, todėl jisai tame vakarėlyje ir nedalyvavo. Bet iš viso Gai prižiūrėjo tris vaikus. Samuel Giger, 2 metų, Miriam Giger, 4 ir Simon Aulete, 2 metų. Su Lengiu ir Klaudėjo sūnaus iš jų trumpos santokos. Rokas turėjo tris vaikus, tuo metu bent jau. Vieną nuo Giselės, vieną nuo Solange ir kitą nuo Nicolės. Tad iš viso yra 2 ar 3 versijos apie šią būtent istoriją ir kas nutiko. Pirmoji tai, jo Guy, jam buvo liepta prižiūrėti šios vaikus. Samuel, jisai verkė tą naktį ir Guy neištvėręs pasiėmė vaiką už kaklo ir trenkė kumščiu vaikui veidą 5 ar 6 kartus, iki kol jisai nustojo verkti, taip sakant. Kitur buvo pasakojama, jog kadangi Gai buvo psichologiškai nestabilus, jisai pats tai padarė. Nebuvo jokio verkimo, nebuvo nieko, jog jisai kažkaip tai sužalojo vaiką, niekas nežinojo kaip. Bet dabar yra dar 2 istorijos, kaip tas vaikas mirė. Pirmoji, jog ryte Rokas sužinojęs, jog Samueliui buvo trenkta į veidą tiek daug kartų, jis buvo pavedėtas, taip sakant, prižiūrėti Gabrieliai, grupę seseliai. Jinai pastebėjo, jog to vaiko Samuelio galva nesilaikė, sviravo, o jo lytinis daiktas buvo ištinęs. Ir dėl to berniukas negalėjo šlapintis ir Rokas nusprendė padaryti operaciją, perpjaujant jo daiktą taip, horizontaliai, kad jis galėtų šlapintis. Po šios operacijos kitą rytą vaikas buvo rastas negyvas. Giselė pasakojo, ten vienoje iš tų visų knygų, nes tie, kam pavyko pabėgti po šito viso kulto, jie, na, papasakojo savo istorijos. Ir Giselė pasakojo kitokią istoriją, kad pasak jos, kovo 24 dieną, Samuelio veidas taip, buvo apibrozdintas, bet jisai neturėjo jokių kitų negalumų, taip sakant. Ir Rokas nusprendė apipjaustyti berniuką 2 metų. Ir tas visas apipjaustymas buvo sėkmingas, bet norint, kad berniukas nejustų skausmo, Roch pasiėmė 94% etanolį ir išvirkštė jam šiek tiek į burną. Ir dėl to vaikas mirė, dėl alkoholio apsinuodėjimo vaikas mirė. 94% etanolį. 2 metų berniukui. Rochas mat norėjo panaudoti tą 94% etanolį kaip anestetiką nuo skausmo ir vaikas, atseit padarius skrodimą, buvo išaiškinta, kad vaikas mirė dėl alkoholio apsinuodėjimo. Išgirdusi apie savo vaiko mirtį, deja, Maurice, na, nieko nedarė. Jis tiesiog grįžo atgal prie savo darbo. Ir aš nežinau, ar jinai bijojo kažkokias tai emocijas reikšti, nes jinai žinojo, kad jeigu kažką tai mėgins daryti, Rokas ją tada nubaus. Todėl jis tiesiog nusprendė tyliai savyje reaguoti ir nereikšti jokių emocijų. O galbūt jai buvo nesvarbu tas vaikas, kas ten žino dabar. Bet be tikslios informacijos ir kas tiksliai nutiko vaikui ir kaip tiksliai jinai jautėsi tuo metu, aš nenoriu džedžinti nieko, nenoriu smerkti nieko. Rokas vakarienės metu nusprendė, jog geriausia būtų vaiko palaikų sudeginti ir jo paaiškinimas buvo, kad kad ten visokie lokiai ar kiti miško gyvūnai nesudraskytų vaikelio kūno. Ir tėvai Maurice ir Jacques Giguere sutiko tai padaryti. O visą tą deginimą padarė Claude Aulete. Po šio įvykio, praėjus 6 mėnesiams, nieko iš tikrųjų kaip ir daugiau neįvyko. Bet vieną dieną, po 6 mėnesių, Rokas nusprendė, kad Gai turi stoti prieš teismą ir gauti kažkokią tai bausmę už tai, jog, na, jisai kaltas, jog 2 metų berniukas mirė.
Ir man regis, na, taip, jeigu Gai iš tikrųjų trenkė tam vaikui, tai taip jisai kaltas dėl to, bet Rohas buvo tas, kuris, duokit čia man skalpelį, mes čia greitai dabar padarysim apipjaustymą, viskas čia tvarkoje bus. Rohas nužudė tą vaiką. Koks apipjaustymas yra per visą žodžią. Rohas nusprendė pastatyti tokią kaip mini teismo salę ten to komuno viduje, to namelio viduje. Rohas paskyrė kūdikio tėvą, teisėjų, mamį Giselle kaltintoje, o Klaudė Auletė gynybos advokatė. Gabrielė eis koronerio pareigas, o kitos šešios Roko žmonos kaip prisiekusios. So, koroneris, ką aš vartosiu šito žodį dažnai, koroneris, aš nežinau, tai teko man pasigūlinti, so, tai yra pareigūnas, tyriantis smurtinės, steigės ar įtartinas mirtis, pagrindė Didžiojoje Britanijoje, Amerikoje ar ten maždaug kitose šalyse, kur yra kalbama angliškai pagrindę. Teismo procesas truko tik tai valandą ir visi nusprendė vieningai, jog Gai yra nekaltas dėl beprotybės. Rohas nebuvo patenkintas tuo, todėl jisai pasiėmė vaiko tėvą ir pasiūlė jam, kad mes turėtume, na, kastruoti Gai kaip jo bausmę. Bet, na, jeigu nenorit jo nužudyti, tai bent jau reikia jį kažkaip tai, na, pakastruoti. Vaiko tėvas nenorėjo to daryti ir jis pasakė, kad ne, mes nusprendėme, kad, na, jis yra nekaltas dėl savo beprotybės, taip sakant. Bet Rokui tai nepatiko ir iš tikrųjų tik tai trys žmonės balsavo, kad ne, neturėtų to vykti. Tai yra abudu vaiko tėvai ir pati Giselle, Roko pirmoji žmona. Rokas netgi sugebėjo įkalbinti Gai tai padaryti, tai yra pasirašyti sutartį, kuriame yra parašyta, jog aš toksai ir toksai leidžiu tokiam ir tokiam iškastruoti mane. Ir matyt, Rokas sugebėjo įkalbinti Gai, vien tik tai todėl, kad jisai pažadėjo, jog tu daugiau nebeturėsi jokių galvos skausmų, nes matyt, Gai skundėsi galvos skausmais, ir excessive masturbation. Mat Gai turėjo masturbacijos problemą ir Rok pasakė, kad tai irgi išgydys. Dar kitas dalykas, ką Rohas pasakė Gai, jog šiuo metu Gai yra vergas ir norint pasitraukti nuo to vardo, jis turi leist padaryti operaciją jam ir tada tik tai jisai taps eunučiu, tai yra žingsnis į priekį nuo vergo. Rohas liepė Gai atsigulti ant stalo, kiek aš skaičiau, tai pagrinde buvo naudojamas tas virtuvės stalas ir Gabrielė atnešė instrumentus. Instrumentai buvo elastinė juostelė, skutimosi peiliukas, padidinamasis stiklas, pincetas ir etanolis. Pati operacija, kaip rašyta, nebuvo skausminga, o sėklidės buvo išmestos į Kleenex dėžutę. Po šios operacijos jam ten ta visa vieta kraujavo apie savaitę. Ir Gabrielė, kaip būdama grupės seselė, keitė jam tvaršius, ten vos nekas 20-30 minučių, su raus vandens kompresu. Ir Gabrielė taip pat stengiasi, jog jisai savo dietoje gautų kuo daugiau geležies, kad padėtų jam tiesiog, na, nenukraujot, matyt. Bet kitas dalykas, ką aš noriu jūsų šiaip tai paklausti, čia dabar bus apie mane. Man buvo ištrauktas dantis ir man daktaras pasakė, jog aš turėčiau, jeigu ten toliau kraujuos, turėčiau laikyti tą druskos kompresą ant to žaizdos. Ir aš pamenu, jog man kraujavo visą naktį ir aš negalėjau užmigti ir tai buvo pati siaubingiausia naktis mano gyvenime. Ir aš keičiau tą tvarstį, irgi vos, taip sakant, kas ne pusę valandos, kas valandą. Bet kai tik tai nustojau tai daryti, man nustojo kraujuoti po 20 minučių. Ir aš noriu paklausti tų, kas išmano šiek tiek apie tą visą mediciną ir kaip tai veikia, nesvarbu, ar tai būtų išrautos dantis, ar kastravimas, yes. Ar druskos tirpulo kompresas padeda, ar greičiau nepadeda visam tam dalykui. Nes aš jau ne pirmą kartą apie tai girdžiu ir man iš patirties teko pamatyti, jog tai neveikia, tad kodėl tai yra toliau siūloma. Bet jo, grįžtant prie Gai, jisai, kaip sakiau, kraujavo visą savaitę, po to jam ten kažkaip nustojo visą tai ir vienas iš dalykų jisai niekados daugiau nebesiskundė galvos skausmu. Ir man įdomu, ar iš tikrųjų jisai nebeturėjo galvos skausmų, ar jisai paprasčiausiai bijojo pasakyti kažką tai Roh, kad nepradėtų vėl ant jo operuot.
Po šio viso įvykio Rokas pamatė, jog gali dabar elgtis kaip nori su Gai ir Gai klausys visko, ką jisai pasakys. Ir paprasčiausiai Rokui patiko kankinti jį. Jisai netgi liepdavo kitiems grupės nariams pasimti peilius ir mėginti, na, durti jam į krūtinę, subadyti jį iki tol, iki tiek, kad jisai mirtų. Ir Rokas tada paskutinę minutę atšaukdavo su savo grupės nariu, narius, kaip dievas atšaukė Abromo nuo Izako aukos paskutinę minutę. Rokui paprasčiausiai patiko, na, emociškai ir fiziškai kankinti savo pasekėjus. Tais metais, lapkričio 5 dieną, Gai nusprendė pabėgti iš šios visos grupės ir jisai pabėgo į Saint Jacques kaimą, kur tenais papasakojo vietiniams, jog 2 metų vaikas mirė, kai arklys netyčia įspyrė tam vaikui į galvą. Tenais gyvenę žmonės iš karto paskambino į policiją ir pranešė apie tai, kas įvyko, ir policija atvažiavusi pasiėmė tenais visus gyvenusius vaikus, suėmė Roch, suėmė tėvus ir visus, kurie dalyvavo kūdikio deginime. Jie netgi rado vaiko palaikus, nes pasirodo, kad ne visiškai jie sugebėjo sudeginti, jog buvo likę ten kažkiek tai kaulų ar kažko tai žodžiu iš to vargšo vaiko, ir jie atrado tą kapavietę. O grupės nariai pasakė, jog ne arklys, o Gai buvo kaltas dėl vaiko mirties. Koronerui nustačius, kad grupė kalta už Samuelio Giguer mirtį, policija pateikė šiuos kaltinimus. Rochas, Jacques ir Maurice, Gabriel ir Gai buvo apkaltinti nusikalstamų aplaidumų, sukėlusi kūno sužalojimą Samuel Giger, tam kūdikai. Cloud Aulete, kuris sudegino kūną, buvo apkaltinta trukdymu vykdyti teisingumą. Jacques ir Maurice buvo apkaltinti savo vyriausios dukters, kuriai dabar tuo metu bent jau buvo 5, nepriežiūra. O Claudie ir Solange taip pat buvo apkaltinti už panašų elgesį su savo vaiku, Simon Aulete, kuriam tuo metu buvo 3. Rokas taip pat buvo apkaltintas Guy Bear kūno sužalojimais. Visi kiti nepripažino savo kaltės, nors ir dalyvavo balsavime, įskaitant ir Roch Jr., Roch jaunesnį, pirmąjį Rocho sūnų. Rochas Terjalt buvo nuteistas 2 metais ir 3 metams lygtinai. Jis buvo perkeltas į Orsainwild sulaikymo centrą Kvebeko mieste. Grupės nariai pasiskirstė į 4 atskirus butus Kvebeko mieste, kad būtų šalia savo lyderio. Policija sugriovė jų namą tame kalne, kur buvo. Tiksliau, jie sugriovė, sudegino ir užkasė žemėm tą visą jų vietą, kurie jie statė šitiek metų. Kol kalėjo, Rokas sugebėjo parašyti knygą, kuri buvo išleista 1983 metais. Pavadinimo tikrai neištarsiu, gal parodysiu ekrane, jeigu kam nors įdomu. Bet atrodo, kad vat po šito suėmimo viskas baigėsi. Deja, video dar nesibaigė. Na ir kol visi sėdi kalėjime, tie, kurie, nes tėvai buvo nuteisti, ne tik tai Rokas, galbūt buvo manoma, jog tie, kurie ir kada išeis iš kalėjimo, daugiau to nebedarys ir nebetikės Rochu, bet kaip matote video, čia dar nėra video pabaiga. Mes tik tai įpusėjome. Net neįpusėjome, mes tik tai pradėjome kalbėti apie Roch. Kai Rochas išėjo iš kalėjimo 1984 metais, jisai vis dar turėjo 11 savo ištikimų pasekėjų, kurie laukė, kada jisai išėjęs iš kalėjimo ir galės vėl būti jo valdomi, nes. Šį kartą jie persikėlė į Somervilo miestelį, Burnt Riverį, netoli Lindsay miesto, Viktorijos grafystės, Ontarijos valstijoje. Vien tik iš pavadinimo galima nuspręsti, jog jie vėl rado dar vieną labai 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 atokią vietą, kur galėjo pasislėpti ir pasistatyti naują namą. Rokas tenai suprojektavo ir surinko savo darbę lentpjūvę iš grandininio pjūklo, sniego motociklo variklio ir kai kurių dviračių detalių. Jis taip pat suprojektavo arklio traukiamo bėgimo takelį, kad lengviau ir greičiau parsigabentų vandenį iš šaltinio kaiminystėje. Rochas, dabar jau save ėmė vadinti Rock, anglišką versiją savo vardo, nusprendė pastatyti A formos namą. Tai turėjo būti 2 aukštų namas su virtuve, kepykla, klevo, cukraus, kažkokiu tai ten sandėliu, rūkyklą ir šventovę arba altoriumi kitai. Visą tai pastatė 2 pasekėjai vyrai ir 9 moterys.
Keturios iš jų tuo metu buvo nėščios ir visi taip pat turėjo dar prižiūrėti apie 10 vaikų. Jų amžius svaravo nuo 1 iki 15 metų. Tuo metu Rokas nusprendė sukurti naują grupės hierarchiją ir paskyrė savo žmonoms tam tikras pareigas. Žemiausia iš jų buvo Maurice, nors aš kaip ir sakiau, jisai jos nepaėmė į žmonas, tad nelabai ir galima skaityti, bet jisai visiems turėjo teisę įsakinėti Maurice ir ką daryti jai. Jisai jai liepė nebendrauti su savo vyru. Iš viso net negyventi su savo vyru. Ne tai, kad miegotojo pačioje lovoje, bet jai buvo liepta išeiti iš komunos. Jai buvo duota maža trobelė, kurioje jinai gyveno su 2 savo mažamečiais vaikais. Somvilio gyventojai nieko nežinojo apie jų ankstesnius padarytus darbus tame kitame mieste. Rokas leisdavo atvykti miesto gyventojams tiesiog pabūti su savo grupe. Man regis, jis tiesiog juos kviesdavo tik tai tam, jog sugebėtų parduoti kuo daugiau savo daromų produktų. Nes maistas, ten visos tos rūkyklos, žuvis džiavintos, jie, norint gauti pinigus, pardavinėjo visas uogienės. Žodžiu, bet ką galėjo pagaminti patys ir gaminosi patys sau, jie taip pat mėgino tai ir pardavinėti miestelio gyventojams. Mat tuo metu jie turėjo piniginių problemų, kadangi vyriausybė matė juos kaip institutą, o ne atskirus žmonės piliečius, vyriausybė nebenorėjo skirti jiems jokių pašalpų. Jie turėjo tiek daug piniginių problemų, jog Rokas galiausiai liepė savo grupės nariams eiti į miestą ir vokti iš parduotuvių. Netgi liepdavo siūtis kišenės slaptas, jo galėtų prisikrauti kuo daugiau maisto produktų. 1985 metais sausio 31 dieną policijos pareigūnas sučiupo Jacques Giguerą, vogiant iš parduotuvės. Netoliese jis susekė Gabrielę, Claude, Nicole ir Roką, jaunesnį. Tarp šių 5 asmenų iš viso jie mėgino pavogti prekių už 450 Kanados dolerių. Jų bausmė? Jiems paprasčiausiai buvo uždrausta apsipirkinėti linzai miesto parduotuvėse. Sakyčiau, visai gerai išsisuko. Kadangi šis planas jiems nepasisekė, Rokas liepė savo pasiekėjams susisiekti su tėvais ir paprašyti jų atsiųsti kažkiek tai pinigų. Kadangi savo pasiekėjams jisai vis sakydavo, jog tėvai, kadangi nepritarė Rokų ideologijai, religijos ar tam kaip vadinasi, jie yra blogi, Dievas juos nubaus ir jie yra neverti netgi bendrauti su savo vaikais su jais. Kai kurie iš pasiekėjų maldavo Roko neprašyti savo tėvų pinigų. Jie tiek nenorėjo skambinti savo tėvams, nes jie manė, kad jų tėvai yra patys blogiausi. Bet, kaip sakiau, Rokas ir jo pasiekėjai, jie pardavinėjo tam tikrus maisto produktus. Ir galų gale su laiku jie pamatė, kad vis dėlto tai yra gan pelningas biznis. Jiems nebereikėjo vogti ar prašyti pasiekėjų tėvų pinigų. Ir kadangi verslas taip puikiai sekėsi, Rokas nusprendė pavadinti jį The Ant Hill Kids, kadangi visi dirbo kaip skruzdėliukai. Verstusi skruzdžių kalno vaikai arba skruzdžių kalvos vaikai. Tad iš sveikatos centro jie patapo visokių ten pyragaičių, kepėjais, mėsos džiavintojais, rūkytojais ir panašiai. Kadangi išsisprendė visos finansinės problemos, atrodė, kad grupėje viskas tiesiog, visas gyvenimas pagerėjo, taip sakant. Deja, vienas iš dalykų, kad kai Rokui nebereikia dėl nieko pergyventi, jaudintis, stresuoti, Rokui pasidaro nuobodu. Kai jam pasidarydavo nuobodu, jis imdavo gerti. Daugiau ir dažniau. Kuo nuobodžiau jam būdavo, tuo daugiau jis gerdavo. Ir kai jis išgerdavo, imdavo pasakoti apie ten savo kažkokius tai papuošalus, lobius, turtus, nors iš tikrųjų tai buvo kostiumų aksesuarai ar paprasčiausiai ten aksesuarai be jokios rimtos vertės. Ir žinoma, niekam nebuvo įdomu apie tai girdėti, bet visi paprasčiausiai buvo per daug išsigandę Roko, todėl jiems tekdavo apsimesti, jog jiems įdomu klausytis, ką jis išnekėdavo girtas. Kartais jisai liepdavo savo žmonoms muštis vieną su kita dėl jo, tarkim, kuri šią naktį miego su juo ar kažkas tai tokio, liepdavo kartais netgi imtynėmis užsiimti, be jokių taisyklių,
Kartais jisai liepdavo vienam iš vyrų ateiti, atsistoti, atsisėsti vidury ir liepdavo moteriams tada jį mušti, spardyti, kažkaip tai belenkai žaloti tą vyrą. Kartais netgi pats Rokas prisijungdavo prie šitų visų imtynių, taip sakant. Tačiau jeigu kažkas tai jam trenkdavo, tyčia ar netyčia, ta žmogus būdavo nubaustas. Kuo labiau jisai naubodžiavo, tuo daugiau gėrė ir tuo daugiau šitos žaidynės tapdavo fiziškai žiauresnės. Kartais Rokas plakdavo botagu savo pasiekėjus, kartais trenkdavo jiems plaktuku arba buku kirvio kampu. Bet svarbiausia, jog jisai visada draustavo vykti jiems į ligoninę, jeigu jie būdavo tikrai sunkiai sumušti. Kartais jisai šlapindavosi ant jų arba berzdavo vienas kitam daryti analingą, anal stuff, arba išsitepti vienas kito išmatomas. Ir jie tai darydavo, jie paklusdavo Rokui. Kartą Rokas su sudaužyta vyno taure perėžė Jacqueline Guiguer kaklą. Jis taip pat įsakė apipjaustyti Žaką, tiksliau nuimti visą penio galvutę. Apipjaustamas. Kai Rokas įsiblaivindavo, jisai imdavo labai gailiai verkti, maldaudamas savo mokytojo, savo dievo, nesinaudoti jo kūnu, kaip žiauraus dievo teisingumo priemonė. Tai yra, jog dievas nustotų naudotis jo kūnu, kaip priemonė norint nubausti savo pasekėjus ar išvalyti jų nuodėmes, kaip jisai kartais sakydavo. 1985 metais, sausio 26 dieną, Gabrielė savo 5 mėnesių kūdikį, Roko sūnų, pasodino į krojutę. Lauke sniego tuo metu, o temperatūra buvo minus 10 laipsnių. Apie 11 valandą vakaro kūdikis mirė. Jam tai buvo, kaip sakiau, 5 mėnesiai. Rokas teigė, jog vaikas nešovo velnio ženklą ir netgi dažnai muždavo vaiką, kol jisai gulėdavo savo lovelėje. Ir Gabrielė pagalvojo, kad geriausias, gailestingiausias aktas būtų nužudyti tą vaiką. Rokas su to miestelio vietiniais iš tikrųjų labai puikiai sutarė. Antiek, kad apygardos kroneris Al Lakei, Rok draugas, tvirtino, kad tai buvo staigios kūdikių mirties sindromas. Ir taip toks dalykas yra, bet, po šio berniuko mirties, apskirties pagalbos vaikams draugija ėmė stebėti šią visą grupę akiliau. Atsiminat Maurice. Maurice, ta moteris, kuri nebuvo Rok žmona ir kuriai buvo liepta neturėti jokių lytinių santykių su savo vyru Jacques ir gyventi atokiau nuo grupės. Na, praėjus metams jai atsibodo tai ir jinai paprašė išeiti iš grupės. Rokas sutiko ją paleisti ir kartu pasimti 2 iš 3 savo vaikų. Tai buvo 2 metų berniukas, man regis, ir 1 metų, dabar tiksliai nepasakysiu kas. Bet su sąlyga, jog jisai paliks, jog jinai paliks savo vyresnėje mergaitę, žodžio 18 metų, kuri iš tikrųjų buvo pagimdyta prieš šio kulto atsiradimui, nes jai, kaip ir kitoms grupės moteriams, buvo skirta tapti Roko žmona. Marys sutiko ir iš karto iš ten pabėgo su savo 2 vaikais. Ir po 2 mėnesių, pagaliau po 8 metų viso šito kentimo, jinai pagaliau ėmė gyventi normalų gyvenimą. Ir supratusi, ką vis dėlto Rokas darė tiek jai, tiek kitiems grupės nariams, jinai nusprendė imtis teisinių veiksmų, kad gautų likusios dukteros globą. Dalis šio teismo buvo liudėjimas apie tai, kokiamis sąlygomis gyveno likusieji vaikai. Ir tai buvo viskas, ko reikėjo kas vaikų priežiūros organizacijai, jog jie galėtų pasimti likusius vaikus ir išvežti juos į globos namus. Ir šioje naujoje aplinkoje vaikai demonstravo nerimą keliantį elgesį. Sakiau, jog Rokas skirstė vaikus į savo vaikus ir į ne savo vaikus. Jo vaikai turėjo šiek tiek daugiau privilegijų, jeigu taip galim pasakyti. Daugiau maisto, išsilavinimo, nors tas išsilavinimas tai buvo Roko religinis ir seksualinis švietimas. Jokios rašybos, jokios matematikos, kalbama tiesiog apie religiją ir seksą. Kiti vaikai buvo skirstumi į tuos gyvūnus gyvulius ir su jais buvo elgiamasi taip, kaip
Juos Rokas ir vadino kaip su gyvuliais. To viso metu, to viso teismo metu taip pat paaiškėjo daugybė kitų kraupių dalykų ir ką Rokas darydavo tiek vaikams, tiek savo žmonoms ar tiesiog motinoms. Rokas pasakė, jog jisai yra vienintelis, kuriam yra leidžiama rodyti bet kokią šilumą vaikams. Tai apsikabinimus ar teigiamus pozityvius žodžius. Kartais, kai išgerdavo ir jam būdavo nuobodu, jisai pasimdavo du vaikus iš dviejų skirtingų motinų moterų ir prikišęs juos prie laužo, liepdavo kiekvienai motinai maldauti ir prašyti, kad jų vaikas būtų paliktas gyvas. Kas jam tiesiog ten buvo, wow, kaip smagu žiūrėti. Kitais atvejais, jeigu vaikai padarydavo kažką tai blogai, nusižengdavo, jis paimdavo tą vaiką ir prikaldavo prie medžio, prie rūbų, ne tai, kad ten prie pačio medžio, bet prikaldavo tą rūbus tą vaiką ir kitiems vaikams bei suaugusiems liepdavo mėtyti akmenis, kartais liepdavo pasimti peilius ir subadyti tą vaiką, tik tai tam, jog jisai atšauktų tą visą situaciją, kaip tai darydavo anksčiau su Gai. Beveik visi vaikai turėjo daugybę išpuvusių dantų, kadangi, na, jiems buvo draudžiama įti į ligoninę ar pas dantistus. Kai kurie iš šių vaikų iš niekur niekdavo imdavo rėkti, arba supuodavo save, ar leisdavo keistus garsus, kartais daužydavo galvą į sieną. Kai kuriems vaikams, ir aš dabar nežinau ar visiems, ar tik tai tiems, kurie buvo skaitomi kaip gyvuliai, bet jiems buvo liepta rankomis plauti sanitarinius moters visokius dalykus, žodžiu. Vienas iš Roko mokymų vaikams buvo pasakojimas, jog Dievas gyvena po žeme, štai kodėl gėlės auga į žemės, ir tai, kad Dievas kartais reikalauja kraujo aukos. Ir vienas iš tokių kraujo aukos ritualų buvo, kai Rokas išdarinėjo ošką, būdamas visas nuogas priešais visus surinktus vaikus. Buvo pranešimo apie giedojimų ritualus ir apverstus kryžius. Vaikai taip pat galėjo išsamiai papasakoti apie grupinio sekso apeigas, kurios vykdavo svetainėje ir kuriuose dalyvavo visa šeima kabutėse. Rokas ir jau tuo metu paauglys, jo sūnus paauglys Rokas jaunesnysis tvirkino ir netgi prievartavo vaikus. Rokas kartais liepdavo vaikams jį masturbuoti arba stebėdavo, kaip grupės nariai masturbuodavo vieni kitus arba save, manydami, kad tai yra tinkamas seksualinio mokymo metodas. Vaikai visiškai nesuprato, jog tai yra nenormalu. Jie galvojo, kad Rokas yra kažkoks tai dievo pasiųstas žmogus ir viską, ką jisai pasakojo, mokė, yra tiesa. Šiuo teismo metu buvo atliktas nepriklausomas vertinimas Rokui ir visiems kitiems. Ši komanda rekomendavo nedelsiant grąžinti vaikus į Roko globą. Savo 300 puslapių ataskaitoje jie paminėjo Roko novatorišką dvasę ir eksperimentinį požiūrį į seksualinį švietimą. Rokas nuo pat pradžių žinojo, kaip manipuliuoti žmonėmis. Jisai žinojo, ką sakyti, ką daryti, kaip atrodyti. Ir jisai nuo pat pradžių teigė, jog vyriausybė yra prieš juos. Štai kodėl iš jų buvo atimta pašalpos tiksliau. Kad jie buvo priversti ieškoti, kaip kitaip užsidirbti pinigų ir kad nors jiems tai ir pavyko, vyriausybė visiems tai nepatinka ir dabar jie mėgina kaltinti nebūtais dalykais Roką ir naudojantis vaikais priversti kažkaip tai Roką kažkom tai apkaltinti. Ir aš nežinau, ar tie psichologai, daktarai, gydytojai ir kam ten reikėjo tuos visus nepriklausomus tyrimus padaryti, bet jie patikėjo Roku. Galiausiai, 1987 metais, spalio 26 dieną, teismas nusprendė, kad vaikai turi būti paskirti koronos globotiniais. Tai yra likti globos namuose ir laukti įtėvių, kada tam tikri įtėviai bus paskirti tam tikriems vaikams gauti. Ir kadangi Maurice nebenorėjo toliau liūdyti, Rokus kaip ir išsisuko, kadangi nebebuvo daugiau jokių kitų dalykų, ką jie galėjo kaltinti Roką, tad vaikai liko globos namuose, Rokas grįžo atgal į tą visą grupę. Ir Maurice, man regis, atgavo savo dukrą. Dabar nežinau, nepasirašiau, bet man regis, kad jinai gavo savo dukrą atgal iš tenais. Ačiū Dievui. Ir mano kamera dūsta, tad padarykim pauzę. And we're back. Taigi beprotybė kompleksai ir toliau tęsiasi ir Rokas vis labiau gilinosi į daugiau radikalesnes
religinės praktikas. Jis užmezgė ryšius su mormonų fundamentalistų judėjimu ir susitiko su teismo psichiatru vardu Dr. Jess Grosbeck. Ir kartu jie įsitraukė į pakitusią sąmonę, disociacinius sutrikimus, šamanizmo poligamijos istorijoje ir dar daugiau. Per porą mėnesių jie tapo gerais draugais ir netgi išvyko į Jutą, kad susitiktų su savo naujais, kitais geriausiais mormonų fundamentalistų draugais. Bet dabar, kai atkreipė valdžios dėmesį, Rokas vis dažniau ir daugiau patekdavo į visokius nemalonumus. Grupės nariai buvo sučipti persekiojant globos tų globėjų šeimą, kuriai atiteko vienas iš jų vaikų. Vėliau Rokui buvo pareikšti kaltinimai trukdžius vykdant teisingumą. Kitka, tai jog jis turėjo barnių su kaimynais ir tai jog pažeidė kelių eismo taisyklės, už kurias jam buvo skirta $75 bauda. Ir gyvenimas komplekse tikrai nepagerėjo. Jisai girto klevo ir kalbėjo apie gyvenimo ir mirties šeimininką arba gerą ir blogą kūrėją. Blaškėsi apie Dievą ir jo didįjį planą apokalipsį, kuri vis dar neatėjo. Vieną dieną Rokas dėl kažkokių tai priežasčių įsiuto ant vieno iš savo pasiekėjų vardų Claude, Claudas, todėl privertė jį užsidėti guminę juostelę aplink savo sėklides. Claudas tai bijojo Roko, jog paliko to gumelę per visą naktį, kas, na, vienur buvo rašyta, kad jam nukrito kiaušiniai, kitur buvo rašyta, jog visam laikui sugadino jo sėklides ir į Claudas nuolat kentė skausmą. Po to Rokas įtikino Claudą atlikti dar vieną operaciją. Ir Klaidas Klodas teigia, kad operacijos metu jisai užuodė alkoholį sklindantį iš Roko burnos. Kas, manau, nebuvo nieko keisto ir neįprasto. Tad kol Klodas gulėjo ant medinio stalo, Rokas paėmė aštrų skutimosi peiliuką ir perpjovė jo rutulius. Tada ėmė kasinėtis aplink pirštais, kol pagaliau ištraukė sėklidę. Tada paėmęs karštą geležies gabalą nuo atviros liepsnos, uždarė taip žaizdą. Po operacijos Rokas nusprendė sušaukti balsavimą. Jis tikėjo, kad Klodas turi būti užmėtytas akmenimis arba apskritai nužudytas, kadangi įžeidė Dievą. Niekas neatsimena, ką Klodas tiksliai padarė Rokui, bet Klodas žinojo, kad jam nebesaugu šioje grupėje. Kai visi nubalsavo palikti Klodą gyvą, Roku tai nepatiko. Rokas paėmė suvirinimo degiklį, jį uždegė, o kai pažvelgė į Klodą, su tokiu įniršiu akise, jis pagrasino perpjauti jam skrandį, naudodamas tą suvirinimo degiklį. Klodui teko pabėgti į mišką ir tenais slapstytis kelias dienas, iki kol Rokas išsiblaivės. Ir tai nebuvo pirmas kartas, ir tai nebuvo pirmas narys, kuriam teko bėgti, ar narė, kuriai teko bėgti į mišką ir slapstytis dienų dienomis, iki kol jie pagalvodavo, kad aha, užtektinai laiko praėjo, galbūt Rokas jau įsiblaivino ir aš galiu grįžti atgal namo. Tad Gabrielė ir Gizelė turėjo padaryti irgi tą patį. Pasirodo, Gizelės tėvai gyveno gan netoli, ir kai tik tai Rokas įsiūsdavo, ar ant jos, ar ant kažko, tai pagrindė turbūt, kad ant jos, jinai pabėgdavo pas juos. Ir po kelių dienų, kai Rokas įsiblaivindavo, jis paskambindavo ar kažkaip tai kitaip susisiekdavo su Gizelė ir įkalbėdavo ją grįžti atgal. Keletą dienų po jos grįžimo, jisai elgdavosi su ją labai gerai, labai nuoširdžiai, rodydavo meilę, na ir tada vėl užgerdavo ir vėl prasidėdavo jo pykčio visokie įniršiai. Na ir dabar paskaitysiu vieną iš tokių įvykių. Vieną naktį jis net sviedė į ją medžioklinį peilį, kuris skriejo oru ir smigo 3 colius į jos šlaunį. Jos žaizda pradėjo trykšti krauju ir ji nukrito ant grindų. Apalpo man regis netgi. Tuo tarpu Roch nuėjo į virtuvę pasimti dar vieno alaus ir užmigo ant sofos. Kai po kelių valandų pabudo, jos kojoje susidarė krešulys. Koja ėmė vis labiau tinti ir keisti spalvą į violetinę. Jis nenorėjo vežti jos į ligoninę, jog daktarai nesužinotų, jog tai jis kaltas dėl to. Todėl Rokas vėl nunešė ją prie savo operacinio stalo ir su karštu geležiniu stripu ėmė boksnoti į žaizdą, kol jis sprogo. Tada uždėjo puodą vandens virš viryklės ir ėmė į tą atvirą žaizdą pilti puodelio po puodelio verdančio vandens.
Po savaitės jos koja užsikrėtė, todėl jis užpildė žaizdą druskos alyvuogių aliejumi ir eglės guma, kuris stebėtinai padėjo ir koja pradėjo gyti. Po šio įvykio jinai vėl pamėgino pabėgti, bet vėl grįžo, nes jinai tiesiog tikėjo, jog jos tikslas gyvenime tai būti Roko žmona. Ji tikėjo, kad Dievas turi kažkokį tai tikslą, planą jai ir jinai privalo likti ir palaikyti Roką. Iš tikrųjų visi tikėjo, jog jie privalėjo likti ir padėti Rokui. Kadangi daviau perspėjimą video pradžioje ir jeigu jūs tebeklausote šio video, wow, nežinau, čia jūs pasveikinti, bet turit stiprius skrandžius, pažiūrėsim dabar, kaip bus. Nes aš privalau duoti dar vieną perspėjimą. Tam, kad nepasakoti visų istorijų detaliai, nes dauguma šių istorijų ir nebuvo parašytos detaliai, aš tiesiog paskaitysiu, ką Rokas darė savo pasiekėjams. Ir jeigu jums tai pasirodys per šlikštų, aš siūlyčiau tada iš karto išsijungti, nes bus baisesnių istorijų. Tad štai keletą kabutėse. Ir nuo čia Roko bausmės blogės. Ir čia aš dabar tiesiog greitai perskaitysiu, prieš pereinant į kitas ilgesnes istorijas. Tad jis, Rokas, perėjo su acetilino degalu per Josie nugarą, kol oda pradėjo burbuliuoti. Jis taip pat perėjo su juo per Nikolę pilvą tą dieną, kai jį pirmą kartą pagimdė. Jis buku kirviu smogė Žakui į galvą, o mediniu pagaliu sulaužė jam šonkaulius. Jis smogė kumščiu savo pirmagimui sūnui, Rokui jaunesnėjami veidą, kai šis atsisakė grumti su broliu François. Jis sumušė Nikolę, kuri tuo metu buvo trečią mėnesį nešę, dėl ko jį persileido. Kitu kartu jis peršovė į petį. Jis sulaužė Giselės šonkaulius plieniniais batais. Jis metodiškai kankino Klodo kojų pirštus juos visaip sukinėdamas ir laužydamas. Kitą kartą jis panaudojo stiklo šukes, kad perpjautų Klodo ranką. Jis suspausdavo Gabrielės ir Giselės penelius, kurie imdavo kraujuoti. Jis surišo Klodą ir valandai pakabino jį nuo lubų. Jis įsakė savo žmonoms išpešioti Klodo gaktos plaukus. Jis šovė į Klodą su kitu ginklu, ne to, kur šovė į Nikolę, su kitu ginklu. Jis užpylė Klodą verdančių vandeniu, kitą kartą jis privertė Klodą atsisėsti ant uždegtos krosnies. Jis replėmis ištraukė 11 Klodo dantų, kai Klodo dantims nebuvo nieko blogo. Jis liepė vieną iš savo žmonų ploktuku sulaužyti Klodo kojas. Jis grandinę mirtinai sumušė vieną iš savo arklių ir liepė Klodui sudeginti arklio kūną. Jis privertė savo pasiekėjus valgyti ekstrementus ir negyvas peles. Jis trenkė Solange Boillard į kaklą, kas ją atjungė. Jis liepė Žakui ploktuku daužyti Gabrielį į šlaunį. Jis suspaudė Gabrielės ranką veržlę. Jis diržu trenkė Gabrielį į akį. Jis įsmeigė ją į nugarą adatą su nežinomu skysčiu ir susuko taip, kad jos galiukas, adatos galiukas, lūžo ir pasiliko po odą. Pakilo jis degino Gabrielės krūtinę ir lytinius organus. Jis liepė Džakesui vielos pjaustytuvais nupjauti pusę Gabrielės kairiojo mažylį pirštą. Jis lenta sulaužė Gabrielės pirštus. Jis privertė ją išpjauti skylę tvenkinio lede ir iššokti į stingdantį vandenį. Jis metė peilį į Francine ir į Maurice. Jis sulaužė Solange skruostikaulį, kai jį buvo 6 mėnesį nešė. Ir jeigu jūs dar neišjungite po šitų visų, po šios visos informacijos, aš turiu dar vieną istoriją, keletą iš tikrųjų, kaip sakiau. Ir ši istorija man kaip moteriai pasirodė ant tiek žiauri, kad aš tiesiog sustojau, išjungiau viską ir atidėjau kitai dienai. Tad Gabrielė dirbo fizinį darbą, kai tuo metu jos gimda iškrito apie 3 cm. Rokas nusivedė ją į kabiną, kur paruošė chirurginius įrankius ir galiausiai kumšiais privertė jos gimdą sulysti atgal į jos kūną. Tada sukonstravo medinį kūgį ir įgrūdo jį į jos makštį. Jo nuomonė tai turėjo išspręsti problemą. Vėliau Gabrielė pabėgo į moterų prieglautą, bet galiausiai grįžo į kompleksą ir nesikreipė į medikus.
Matydamas, kad problema buvo dar blogesnė nei prieš tai, Rochas nunešė ją atgal prie savo operacinio stalo. Šį kartą jis surišo virvelę aplink atvirą gimdos dalį ir bandė ją ištraukti. Kaip kokį dantį. Žinoma, tai nepadėjo. Rochas buvo įsitikinęs, kad jos problemą galima išspręsti. Taigi, Gabrielė ištisus metus gyveno su iškritusia gimda, kol galiausiai Rochas išvyko į Jutą ir leido Gabrielė atvykti į Ross Memorial ligoninę, kuriai buvo atlikta dalinė histerektomija. So, yeah, atleiskit moterys, kurios vis dar klausosi šio video. Per šį visą chaosą Rokas niekada neklydo savo pasiekėjų akise. Ir vienas iš tokių įrodymų buvo laiškas nuo Solange Rochui, kuriame jį teigia, jog supranta, jog viską, ką jis daro, yra daroma tikrojo dievo naudojant jo kūną ir tai, jog jai malonu Rochą vadinti tikru šeimininku, kuris priklauso vieninteliam tikram gyvenimo šeimininkui. Aš tiesiog trumpai išverčiau tą laišką, jeigu iš įsangų parodėsi ekrane, kam įdomu iš tikrųjų perskaityti angliškai parašytą, kas ten buvo parašyta. Bet aš neveltui norėjau paminėti Solange ir kaip jinai garbino Rochą, nes kita istorija bus būtent apie ją. 1988 metais rudenį Solange ėmė sirgti. Rochė tikino ją, kad kažkas negerai su jos kepinimis ir kad reikės operuoti. Vieną popietę jis buvo labai girtas. Jis pradėjo smaugti moteris, klausdamas, ar jos žino, kad jų kvepavimas priklauso jam. Tada jis nusprendė pasipuošti papuošalais. Tais pačiais papuošalais, kurie nieko neverti. Tai padaręs, atsisuko į Solange ir paklausė, kurią jisai pervadino Rachel, nes kaip atsimenate, jisai davė visiems savo grupės nariams skirtingus vardus. Rachel, ar tu pasiruošusi? Šį vakarą aš tave pagydysiu. Jis nuvedė ją į kepyklą, nuvalė stalą ir liepė ją ant jo atsigulti. Rokas grubiai bandė įkišti klizmos vamzdelį į Solange tiesiąją žarną. Klizmos skystis buvo melasos, aliejaus ir vandens mišinys. Jis praleido pusvalandį bandydamas tai padaryti ir paskatino ją nesijaudinti dėl to, kad praranda savo kūno funkcijų kontrolę. Jis pradėjo spausti ir daužyti Solange skrandį. Kai jį pakėlė rankas, automatiškai gintis, Rokas tiesiog liepė jai patraukti rankas į šalį ir jį pakluso. Tada jis įkišo vamzdelį, kitą jau vamzdelį, į ją į gerklę, o visiems kitiems liepė pūsti ir traukti orą. Kvepuoti ją į skrandį. Paėmęs peilį, Rokas padarė 5 colių vertikalų pjūvį dešinėje Solange pusėje, žemiau šonkulių. Tada jis ištraukė maždaug 4 colių ilgio ir 1/4 colio storio audinį juostelę. Kitur buvo rašyta, jog ten buvo tiesioji žarna. Ir išplėšė ją, sakydamas štai, tau viskas bus gerai. Rokas liepė kitiems susiūti jo žaizdą ir išmaudyti ją šiltoje vonioje, po kurios ji jautėsi dar blogiau, todėl Rokas nusprendė pats ją išmaudyti šaltame vandenyje šį kartą. Kai ji grįžo į savo lovą, iš jos burnos pradėjo bėgti kraujas ir netrukus ji mirė. Vėliau gydytojai pasakė, kad ji mirė nuo ūminio prionito, pilvaplėvės uždegimo, kurį sukėlė virškinimo skysčių nutekėjimas į pilvo ertmę. Tai galbūt jisai ištraukė dalį skrandžio, žarnos kažkokios, tai... Jesus Christ. Kai Solange mirė, Rokas bandė nusižudyti ir bandė priversti kitus padėti jam nusižudyti, ar tiesiog jį nužudyti. Jis bandė priversti Jacques nušauti jį, tada bandė perdozoti Tylenol Extra Strength tabletėmis ir galiausiai bandė pasiskandinti. Žinoma, niekur jisai ten nenuskendo ir nemirė, bet pavertė visą šitą beveik nusiskandinimą į dar vieną dievo žinutę skirtą jam. Kaip jisai pats rašė laiške, keista jėga įsiveržė į mano rankas ir nuplėšė nuo manęs apkaustus. Išėjau iš vandens šaukdamas, dievas nenori, kad aš mirčiu. Tad vieną dieną, 1988 metais spalio 16 dieną, Rochas nusprendė aplankyti tą savo draugą iš Jutos, tą daktarą, kuriam pasakė, kad Solange staiga mirė miške nuo spontaniškai įsiveržusios venos stemplėje. Šis daktaras patikėjo juo ir pasakė, kad Rokas nieko negalėjo padaryti, kad išgelbėtų jos gyvybę. Bet ja, mes žinom tiesą, tad shut the fuck up.
To apsilankimo metu Rokas taip pat paaiškino, kad jis sapnavo keistus sapnus, kuriuose Solange buvo Roko kūne. Sapnai, kuriuose Solange įgauna formą iš Roko išsiliejusios spermos. Rokas ir daktaras teigia, kad Solange turi būti pirmasis atvirkštinis gimdymas, dvasinis atgimimas per patino pilvą. Rokas tikėjo, jog jisai yra nėščias ir kad jisai yra nėščias su Solange. Grįžęs jisai liepė Klaudui iškasti Solange kūną. Rokas tada liepė Gabrielei atidaryti Solange kūną ir apipilti jos organus actu, kad nubaidytų kirminus ar kad tie kirminai neatsirastų. Ir žodžiu, tada jie vėl ją palaidojo. Po dar kelių dienų jisai liepė vėl ją iškasti ir tas kūnas jau buvo pradėjęs irti su kirminais, nesvarbu ar ten buvo įpilta to acto ar ne, bet Rokui tai nerūpėjo. Jisai privertė Jacques rankiniu grąžtu išgręžti skylę Solange kaukolėje. Tada jisai masturbavosi į skylę, kitur buvo rašyta, kad liepė ir kitiems vyrams nariams taip pat tą daryti. Iki kol išpylė savo sėklą į pūvančią Solange smegenis, įsitikinęs, kad sugebės ją taip atgaivinti, prikelti iš mirusiųjų. Tai ar tu nėšęs, ar tai tu nori ją prikelti iš mirusiųjų? Aš taip ir nesupratau. Gizelė, galbūt pamačiusi, kokia šita visa situacija yra just like, too much, pasakė Rokui, kad Solange noras visada buvo būti kremuotai. Ir Rokas sutiko. Bet prieš kremavimą Rokas liepė Gabrieliui išimti vieną iš Solange šonkaulių, kuriuos jisai pasikabino, ar tai nešiodavosi visą laiką su savimi. Kitiems nariams taip pat liepė pasimti po mažą kaulelį. Ai ne, po kremavimo visi pasiėmė po kaulelį. Rokas surinko tuos fragmentus, tuos kaulų fragmentus ir sudėjo juos į stiklainį su alyvuogių aliejumi. Jis reguliariai masturbuodavosi į stiklainį savo Toveje, tai tas altorius, kuris buvo pastatytas vidury kambario, taip mėgindamas grąžinti Solange naujam gyvenimui. Ar tai žiauriausias video, kurį man teko daryti iki šiol? Taip. Nebent galite rasti kokį nors blogesnį už šį. Nei viename iš savo video nenorėjau taip greitai užbaigti daryti video. Na, bent jau baigėsi šitas visas dalykas. Traumatizuojantis buvo, jo. Okei, okay, pagaliau baigėsi visas šitas dalykas, šitą visą nesąmonę mėginant atgaivinti Solange ir matyt, Rokas pamatė, kad kaip ir neturiu aš jokių dievo galių ir jinai neatgyja ir aš vat negimdau čia nieko. Eikime toliau. Rokas dar kartą apsilankė Jutoje pas tą savo daktaro draugą Josefą, kuriam norėjau patikėti vieną iš savo vaikų, vieną iš savo naujagimių, kad ta kas vaikų ten tas visas grupė, kur prižiūrėjo tą jų kultą, negalėtų atimti šio vaiko iš jo. Tačiau per šį vizitą Džozefas susiginčijo su Roku. Buvo rašyta, kad Džozefui nepatiko, kaip Rokas elgėsi su savo žmonomis ir dėl to jie susiginčijo. Tuo metu Rokas su savimi buvo parsivežęs ten porą savo žmonų, kurios matė šį visą ginčą. Ir kadangi Džozefui pavyko stoti tvirtai ir griežtai prieš Roką, jos kaip ir pagaliau suprato, kad kažkas sugebėjo na, pastovėti priešais Dievo atsiųstą kažkokį tai ten maždaug angelą vos ne. Žinoma, Rokui tai nepatiko ir jisai grįžęs ėmė dar blogiau elgtis su savo žmonomis. Bet matyt, viena iš tų žmonų, kurios vardas buvo Jose Pelletier, kadangi visa tai jinai pamatė, jai turbūt kažkas tai vat pasikeitė tam visam mąstyme ir jinai nusprendė pabėgti nuo jo, grįžti namo, grįžti į realų gyvenimą. Ir tai jinai padarė 88-89 žiemą. Dar kuom svarbus yra tie metai, 1988-89, jog Rokui pavyko nuslėpti dar dviejų savo vaikų gimimą ir netgi nuo Solange tėvų nuslėpti jų dukters mirtį. Tad visus metus tėvai nežinojo, kad jinai buvo mirusi, jeigu ne ilgiau. Paskutinė žiauri istorija. 1989 metais, Liepos 26 dieną, Rokas kaip visada buvo girtas. Gizelė, Claude, Francine ir Maurice sugebėjo pabėgti iš namų ir pasislėpti miške. Tačiau Gabrielė to nepadarė. Rokas prisiminė, kad Gabrielė turėjo kažką tai susijusiu su mažuoju rankos piršteliu.
O beje, Gabrielė jau ir taip neturėjo vieno pirštuko mažojo ir kažkas tai buvo nutikę kitam. Tedrokas liepė jai padėti ranką ant virtuvės stalo, tačiau užuot žiūrėjęs į pirštą, jis smeigė jai į ranką medžiokliniu peiliu ir taip prirakino ją prie stalo. Iš rankos pradėjo bėgti kraujas, bet Rokas tiesiog nuėjo pasimti dar vieno alaus. Gabrielė visą tą laiką liko sąmoninga. Gabrielė visą tą laiką buvo sąmoninga. Po 45 minučių Rokas sugrįžo ir pamatė, kad visa Gabrielės ranka pamilinavo. Ne taip gerai atrodo, ar ne? Pasakė jis, atsineždamas kiliminį peilį. Jis pradėjo pjaustyti jos ranką tarp alkūnės ir peties. Jis susmulkino ranką iki pat kaulo. Bet kadangi buvo per girtas, kad pabaigtų, jisai liepė Chantel padėti jam. Rokas išjudino medžioklinį peilį, kuris prispaudė Gabrielės ranką prie stalo ir nuvedė ją prie kelmo, skyšančio iš virtuvės grindų. Paėmusi buką mėsos pjaustyklę, Rokas toliau mėgino nukirsti Gabrielės ranką. Pirmą kartą nepataikė, bet su antruoju jis visiškai nukirto jos ranką. Gabrielė, kaip buvo rašoma, neverkė. Jokio garso neišleido. Kaip? Net nenualpo per visą tą valandą. Kitą dieną ji nuėjo į moterų prieglaudą, bet Žakas paragino grįžti į kompleksą, ką jie ir padarė. Po poros dienų Rokas nusprendė, kad Gabrielės ranka gangrenuoja, bent jau dalis tos rankos kiek liko, ir panaudojo žirklės, kad pašalintų infekciją. Jis taip pat nupjovė gabalą nuo jos krūtinės, o tada kirvio šonu smogė ją į galvą. Ji pabėgo į mišką, bet po 2 dienų suprato, kad į jos galvos žaizdą vabžiai padėjo kiaušinėlių. Ji grįžo į namus ir pamatė, kad Rokas vis dar girtas. Jam knietėjo toliau operuoti ant Gabrielės. Operuoti tai per didžiulės kabutes. Ok? Čia ne operacija, čia yra tiesiog, nežinau net kaip pavadinti. Žakuės acetilino žibintuvėliu nupjovė gabalą nuo vieno iš kieme turėto seno netvarkingo automobilio pavaros vėlino. Žodžiu, išpjovė metalo gabaliuką. Rokas kaitino šį metalą iki raudonumo ir prispaudė prie Gabrielės rankos, to likusios dalies. Jis buvo toks girtas, kad vis numesdavo tą įkaitusi metalo gabalą ant Gabrielės kūno, kol galiausiai baigė darbą. Po šio įvykio Gabrielė pabėgo visam laikui. Bet netgi kai jinai pabėgo 1989 metais rugpjūčio 16 dieną, ji pateko į ligoninę ir ji vis vien mėgino apsaugoti Roką, sukurdama melą. Kad kažkas tai atsitiko, kad Rokas mėgino jai padėti, todėl amputavo jai ranką. Kiek aš atsimenu, kad atseit jos ranka buvo keliose vietose sulaužyta, todėl Rokas gražiai amputavo jos ranką. Laimei, daktarai nepatikėjo, aišku, tuo nepatikėjo ir iškvietė policiją. Konsteblius Rokui pateikė kaltinimą dėl sunkinančio užpuolimo. Po 3 dienų, rugpjūčio 19 dieną, policija atvyko areštuoti Roko, tačiau visa grupė kažkur tai pabėgo. Rokas matyti išgirdo, suprato, kažkas jam pasakė, kad policija atvažiuoja ir jau šį kartą tai jau tikrai jisai nebesugebės išsisukti. Rok, Terial, Jacques, Giguer, Chantal, Labrie ir Nicole Ruel kartu su 2 jauniausiais kūdikiais pabėgo į Kvebeką. Kiti grįžo namo pas savo šeimas. Pagaliau. Policijai prireikė net 6 savaičių surasti, kur Rokas slapstėsi. Ir tik tai 1989 metais spalio 6 dieną Giselė nusprendė papasakoti apie Solange mirtį. Ir Giselė to nežinojo, bet tą dieną, kai jinai nusprendė apie tai papasakoti ir, matyt, policijai paskambino, tą pačią dieną Rokas buvo sulaikytas. Visi pripažino savo kaltę dėl visų jiems pateiktų kaltinimų, įskaitant susijusių su Gabrielės amputacija, rankos amputacija. Rokas gavo 12 metų, vėliau sumažinta iki 10 metų dėl Roko nuoširdaus gailesčio ir susirūpinimo auka. Teismo žodžiais tariant. Jacques gavo 5 metus, Chantel 2 metus, Nicole 18 mėnesių. Policija taip pat pareiškė kaltinimus Solange nužudimu.
Ir tai turėjo būti pirmojo laipsnio žmogžudystė, tačiau kadangi jie neturėjo pakankamai daug įrodymų, buvo nuspręsta tada jį apkaltinti dėl antrojo laipsnio žmogžudystė. Roko advokatai susitarė, kad Rokas pripažins kaltę dėl šio kaltinimo, jei jam nebus pateikti jokie kiti kaltinimai. Įdomu, ką jis mėgino to paslėpti? Ką jis bijojo, kad policija gali atrast? Apart, na, tiek daug vaikų nužudytų ar išvežtų į Jutą. Ir keista netgi, kad jiems reikėjo susitarti, kad Rokas pripažintų savo kaltę dėl tų visų dalykų. Matyt, dėl to, jog policijai visada buvo taip sunku rasti kažkokiu tai, na, kažkokiu tai, vat, įrodymu, kad apkaltintų kažkaip tai Roką, kadangi jo grupės nariai visą laiką jį dengė ir saugojo ir tylėjo netgi. Roko kultas iš viso gyvavo 12 metų ir nepaisant kraujo kankinimų, manipuliavimo, kai kurie grupės nariai liko jam ištikimi ir toliau tikėdami, jog jisai yra dievo pasiuntinys. Po 4 metų, kai Rokas jau sėdėjo kalėjime 1993 metais sausio 18 dieną, Rokas buvo nuteistas kalėti iki gyvos galvos. Tad kaip suprantame, ta sutartis, kad daugiau už nieką kitą nebus apkaltintas, ten jam nepavyko. Dar po 6 metų, 99-ais, jis turėjo teisę į lygtinį paleidimą. Bet, kiek klausiau dokumentikos, jisai niekada neprašė, nereikalavo to lygtinio paleidimo ir net nesinaudojo juo. Nes, kai buvo pasakyta dokumentikoje, jisai bijojo išeiti į laisvę dėl savo paties gyvybės. Jisai žinojo, kad kažkas tai sužinoja, ką jisai darė, kad jisai buvo šio kultų lyderis ir kaip jisai kankino savo pačių paties žmonės, kad kažkas tai blogo jam gali atsitikti. Tad Francine, Chantel ir Nicole ir atitinkamai Holger, Ruth ir Deborah liko ištikimi Rokui ir net sėdėdamas kalėjime jos, nežinau dabar kurios iš tikrųjų, bet jisai, na, jos susilaukė dar 4 vaikų. Iš viso Rokas vienur buvo rašyta, kad turėjo virš 20 vaikų, kitur apie 30. Kiti bandė prisitaikyti prie naujo gyvenimo, daugybė jo vaikų paskirstyti po globos namus visame žemyne, įskaitant 12 metų berniuką, kuris gyveno Jutoje su tentuo Džozefu, su kurio susiginčijo, jeigu paminat. Nes Rokas tam daktarui, tam savo draugui Jutą veždavo savo paties sūnus, vaikus, kad ten ta vaikų organizacija netimtų jo vaikų iš jo. Kas mane šiek tiek supykdė, jo kalėjimo darbuotojai labai palankiai kalbėjo apie Roką. Jie laikė jį labai charizmatišku. Ir dabar net taip, nes jisai buvo manipulistas. Jisai buvo melagis, štai kodėl visiems kitiems atrodė, jog jisai toks charizmatiškas žmogus. Na ir kas, kad mokėjo kalbėti gražiai? Ar kalėjime darbuotojams neduoda nuteistųjų failų perskaityti prieš, na, dirbant su jais, ar kame bairis? Nesuprantu, kaip galima šitą paškūstvą vadinti charizmatisko. Manipulistų egoistų. Dan. Pasprūkusi nuro Gabrielė, ta kur be rankos, po keletos metų parašė knygą apie savo potyrius šiame kulte, sakydama, jog išreikšdama savo pojūčius ir prisiminimus, tai buvo kaip pati geriausia terapija jai. Cituoju, aš iš tiesų perėjau per pragarą dar kartą, rašydama šią knygą, bet tai man padėjo, nes gyvendamas su Rok, aš negalėjau turėti ar rodyti savo emocijų. Pabaigoje dokumentikos, kur aš žiūrėjau, ten tą vieną iš seniausių, jos žodžiai buvo tokie. Tamsoje visada yra šiek tiek šviesos, ir mes turime tuo tikėti, kad ištrūktume iš tamsos, nes tunelio gale virš žmogaus kančios visada yra šviesa, visada. Niekada nepasiduok. Niekada, niekada, niekada nepasiduok. Ir žinant, ką Gabrieliai teko pereiti, šie žodžiai iš tikrųjų skamba labai pozityviai. Nes jinai niekada... Na, jinai ten neliko. Jinai darė viską, kad išgyventų. Ir netgi patyrus tokią traumą, jinai vis dar gyva, man regis. Ir netgi sugebėjo tokį sunkų, traumuojantį, vėl pasikartosiu žodį, traumuojantį savo gyvenimo etapą paversti kažkuo tai pozityviu. Nes kiek ten buvo sakoma toj dokumentikui, kad jinai važinėjo per mokyklas visur kitur, skaitydama savo knygą ir atsakydama, kad maždaug net ir tamsoje yra šioks toks šviesos gabuliukas. Todėl niekada, niekada nepasiduokit. Nu, o dabar, ar norite geros pabaigos?
2011 metais, vasario 26 dieną, būdamas 63 metų, Rochas rastas negyvas netoli savo kameros Dorchesterio įkalinimo įstaigoje. Manoma, kad jo mirtis įvyko dėl kivirčo su kameros draugu Matthew Gerardu McDonaldu, 60 metų nuteistu žmogžudžiu iš Porto, Newfoundlando, kuris buvo apkaltintas nužudimu. Matthew prisipažino kaltu dėl antrojo laipsnio žmogžudystės ir buvo nuteistas kalėti iki gyvos galvos, nors jam ir taip turėjo, žodžiu, turėjo dabar dvi iki gyvos galvos. Nesvarbu, pofik jam buvo. Kiek aš žiūrėjau, Matthew sakė, kad jam užkniso, kad Rokas ten kalbėdavo apie tą savo kultą, ten maždaug knisdavo jam protą ir jam ir Matthew nebeištvėrė, pasigamino šiv, toks savo darbis peilis ir subadė jam kaklą. Ir tada nuėjo į sargybinių postą, padavė tą peilį ir pasakė, ta šūdas negyvas, štai peilis, aš jį subadžiau. Matthew, you are our hero today. Matthew, esi mūsų herojų šiandieną. Taip, video bus šiek tiek ilgokas, nors aš ir nenorėjau daryti ilgo video, bet jūs, dauguma jūsų iš tikrųjų rašo komentaruose, jog patinka video, kai būna su kuo daugiau detalių. Tad leiskite žinoti, ar tikėjotės, ką iš vis galvojate apie šį video, ko tikėjotės, ko nesitikėjote, nes aš kaip pradėjau domėtis vis daugiau ir daugiau ir ieškoti tų visų detalių daugiau ir daugiau, aš nusprendžiau, kad įdėsiu tik tai va tas baisas keletą istorijų ir to užteks. Tad kiek iš jūsų iš viso sugebėjo išklausyti šį video iki pabaigos, nes aš kaip sakiau, man reikėjo visos savaitės, ačiū Dievui, aš susirgau, sloga ir visą kitą ir tebe sirgu, bet bent jau turėjau šokios tokios pauzės ir ačiū Dievui, kad darau ir kitokias temas, nes reikia kartais pailsėti nuo tokių dalykų. Kitas dalykas, aš nežinau tiksliai ar vadinti tai grupę kultų. Gal galima vadinti kultų, ar žinote kažkokių tai blogesnių, žiauresnių? Nebūtinai iš Amerikos, nes aš manau, kad labai daug kultų yra būtent iš Amerikos ar kažkur tai Europos. Norėčiau sužinoti, ar kitose šalyse yra kažko va tokio va panašaus. Na, bet žodžiu, duokite visą savo idėjas komentaruose, aš skaitau kiekvieną komentarą. Taip pat nepamirštume subscribe'inti, jeigu dar nesate subscribe'inę. Kažkodėl tai buvo tik tai 10% žiūrovų, kurie žiūri mano video, bet nėra subscribe'inio, o dabar jau vos ne 40, nu kur čia matyta. Na ir šiandieną tiek, man laikas pailsėti. Tad ačiū visiems už jūsų šiandienos dėmesį ir kaip visada pasimatysime per kitą video. Mua. Bye!